Labas vakaras, Klaipėda! Sakė, turi būti nenubodu, tai dabar reikės, nežinau, ką nors kokį airišką šokį. Ne, iš tikrųjų, šeštadienį teko vesti tokį, būtų galima pasakyti, pramoginį renginį. Tai viskas dabar man persido, dar nėra išėję iš to, tik tada reikėjo sveikinti su palanga. Prieš mumis yra, prieš jumis, už manęs yra klausimas. Ar tikrai galiu pasitikėti Bibliją? Ir mano atsakymas yra taip. Ačiū. Tikrai nebuvo nuobodu, manau, yra kavos, arbatos, galima užkasti sausainukų, pasivaišinti, pabendrauti tarpusavyje, nes jūsų tikėjimas yra didis. Gerai, mes turim tokį klausimą, ar tikrai galiu pasitikėti Bibliją, kadangi jis yra formuluojamas žodeliu ar, tada iš karto mums norėtųsi atsakyti taip arba ne, bet aišku, mes bandysim kažkiek plačiau apie šitą klausimą kalbėti. Bandom dabar tokį dalyką padaryti. Kita, skaidriai galima, mes su Saša turim kokį nors tokį, nežinau, ženklą susigalvoti, kad jisai jo skaidrės perrinktų, aš galėsiu visai prodyti, ar su pirštu, arba ten su koja, arba dar kažkaip. Tai Biblija. Pirmas dalykas. Aš norėsiu jūsų pagalbos dabar, kokį markerį pirmą įsirinkti man. Raudon, juoda, gerai, juodas. Juodas markeris. Atkreipkite dėmesį į šitą džemperį, beje, norėčiau pasakyti. Tai juodas markeris, kuris dabar rašys tam tikrus dalykus čia ant šitos lentos. Biblija. Pirmas klausimas tada yra toks. O tai kas tai per dalykas? Tai dabar aš noriu iš jūsų išgirsti. Iš vietos šūktelkit, jeigu jūs bijote, tai apsimeskit, kad paprašyt kaimynas gal šūkteltų ar dar kažkas, bet kas yra Biblija? Šventas raštas. Čia šventas, nešviežias ir raštas. Atleiskit, kad aš tai prašau, nes su ranka retai jau rašau. Šventas raštas. Gerai, kas dar yra Biblija? Nu, negi nežinot, iš bažnyčios didžioji dalis atėjo žmonių. Kaip? Dievo žodis. Dievo žodis. Kas dar? Knygų rinkinys. Knygų rinkinys. Po to, kaip gydytas, pradėsiu rašyti pabaigą. Knygų rinkinys, kas dar? Istorija. Dar? Instrukcija. Kaip gyventi. Kas dar? Apreiškimas. Apreiškimas. Nu, dar vieną kokį nors. Reikia sakyti, na, ne, nu. Na, dar vieną kokį. Baigėsi, ne? Išmintis jūsų. Gerai, šešis dalykus turim. Ar dabar šitie dalykai viens kitam prieštarauja? Neprieštarauja, bet jie kažko skiriasi? Skiriasi. Dabar, jeigu jūs bandytumėt šito žodžius pasakyti žmogui, kuris apie Bibliją nieko nėra girdės, sakytumėt, Biblija yra Dievo žodis, arba Biblija yra šventasis raštas, arba Biblija yra, nu, knygų rinkinys yra paprašiau, bet kaip knygų rinkinys po vienu viršeliu. Viskas tvarkoj, dėl instrukcija kaip gyventi irgi, kaip ir, bet mes turėsim dar apie šitą dalyką pasikalbėti, bet visi šitie šiaip dalykai, ne, iš principo jie yra teisingi, viens kitam neprieštarauja, bet juos reikia pasiaiškinti. Kam dabar, kodėl mes apie tai kalbame? Kalbame todėl, kad tai nėra savaime suprantama. Dabar, kas ir, pavyzdžiui, imam šitą dalyką. Dievo žodis, ne? Kas dar yra Dievo žodis? Tiksliau, arba kas yra tas Dievo žodis jau Dievo žodis? Pilniausia prasme. Jėzus, teisingai, ne? Ar Jėzus ir Biblija yra identiški? Tas pats. Ne, tas pats. Tai kuo skiriasi vienas Dievo žodis nuo kito Dievo žodžio? Tai čia nereikia visko dabar išsiaiškinti, mintis yra tokia, kad mes po truputį įjungiam savo mąstymą, bandydami suprasti tuos dalykus, kurie mums atrodo savaime suprantami. Nes aš nemėgstu pradėti iš karto nuo taip gerai. Dabar Biblija yra patikima dėl to, kad yra ten tiek ir tiek rankrašių, galėsim irgi šiek tiek apie tai pasikalbėti, bet po truputį statyti nuo pradžios, kad suprastumėm patys geriau kontekstą ir tada jau nereikia tiek daug faktų kažkokių iškalti, kai kažkokį dalyką geriau supranti, suvoki. Tada yra lengviau ir kitam paaiškinti, ir pačiam toje temoje plaukioti gerąją to žodžio prasme, negu kad tiesiog išmokti kažkokius faktelius, kurių taip pat irgi yra. Tai
pavyzdžiui, Biblija ir šventasis raštas nėra visai tas pats. Kaip ir tas pats, bet kaip ir ne visai tas pats, apie tai mes irgi dar pasikalbėsim. Tai mes turim tokį klausimą, kas yra Biblija. Noriu parodyti trumpą Bible Project lietuvių kalba filmuką. Bible Project yra tokia amerikiečių animacijos studija, bet dabar jau nebe tik animacijos studija. Galima pavadinti krikščioniškų žargonų tarnystę arba organizaciją, kuri siekia parodyti Biblija kaip vientisą pasakojimą, kuris veda prie Jėzaus. Tai čia dar vienas iš apibrėžimų, kad Biblija yra vientisas pasakojimas, kuris veda prie Jėzaus. Man tenka prisidėti prie Biblijos projekto lietuvinimo. Esu lietuvių kalbos patarėjas arba koordinatorius, vadinkim šitaip, šito dalyko Lietuvoje. Tai prie kiekvieno to filmuko, kuriuo mes šiandien pažiūrėsim ne vieną, tam, kad būtų jums ir vizualiai patraukliau, negu kad į mane žiūrėti, nors tas aš labai irgi stengiaus, kaip matote, iš mano šukosenos, išsaugoti jąją per jūsų tą vėją klaipėdietišką. Bet taip pat vizualiai gražų filmuką galėsit pamatyti ir ne vieną, kuriuose bus pakankamai nemažai geros medžiagos. Gerai, jau dulys dabar po truputį baigėsi, tada žiūrim. Saša, pirmą filmuką, kas yra Biblija? Biblija – viena įtakingiausių knygų žmonijos istorijoje. Ji nagrinėja didžiuosius egzistencinius gyvenimo klausimus. Ji įkvėpė daugybę žmonių atlikti nuostabius darbus. Ir ne vienam sujaukė mintis. Tikriausiai ir jūs patys kur nors ją turite. O kas iš tikrųjų yra Biblija? Na, Biblija yra nedidelė knygų biblioteka, kilusi iš senovės Izraelio tautos istorijos. Viena vertus, ši tauta buvo kaip ir kitos senovės civilizacijos, tačiau joje iš kartos į kartą gyveno ir žmonės vadinami pranašais. Jų akimis Izraelio istorija tikrai nebuvo paprasta. Jie laikė ją esmenė dalimi to, ką Dievas darė visai žmonijai. Be to, šie pranašai buvo literatūros genijai. Tikrai? Taip. Jie išmaniai pritaikė hebrajų kalbą epiniams pasakojimams ir labai sudėtingai poezijai rašyti. Buvo metaforų ir pasakojimo meistrai. Visą tai jie panaudojo gvildendami sudėtingiausius klausimus apie mirtį, gyvenimą ir žmogaus sunkumus. Tad šią knygą rašė daug skirtingų autorių. Taip, bet o šie tekstai parašyti daugiau kaip per tūkstantmetį, pradedant nuo Izraelio šaknų Egipte ir tęsiant iki jų karalystės iškilimo su pirmąja šventykla. Tačiau galiausiai juos užkariavo babiloniečiai ir išsivarė į tremtį. Paskiau, lemiamų istorijos momentu, daug izraeliečių grįžo į savo žemę. Jie pastatė antrąją šventyklą ir atnaujino savo tapatybę, šiandien mūsų skaitomi žydų raštai būtent tada pradėjo gauti tokią formą. Gerai, žydų Biblija. Kas joje? Na, hebrajiškai vadinama akronimu Tanak. Tė raidė reiškia Tora, kartais vadinama įstatymu. Tai penkiaknygi pasakojimas apie Izraelio steigimą. N raidė simbolizuoja Nevim. Hebrajišką žodį pranašai. Šią dalį sudaro istorinės knygos pasakojančios Izraelio istoriją iš pranašų perspektyvos, toliau pačių pranašų poezijos knygos. Ką nurodo hebrajišką žodį ketuvim, reiškiantį raštai, tai yra įvairiausių poezijos ir išminties knygų ir pasakojimų rinkinys. Žydai tiki, kad per visus šiuos literatūros veikalus Dievas kalba savo tautai. Tačiau yra ir kitų žydų raštų, kurie buvo sukurti irgi vadinamosios antrosios šventyklos laikotarpiu. Taip. Tai įvairūs tekstai. Jos taip pat labai vertino žydų bendruomenės. Nuo seniausių laikų vyko diskusijos, ar tie tekstai ir kurie iš jų laikytini šventųjų žydų raštų dalimi. Taigi, daug skirtingų tekstų parašytų ilgų laikotarpių. Kodėl būtent taip juos sugrupavo? Na, visi kartu jie pateikė didingą pasakojimą, kaip Dievas veikia per šiuos žmonės, kad mūsų pasaulio chaosą paverstų į tvarką ir grožį. Visa tai pakursto viltį, kad ateis naujas vedlys, kuris atnaujins visą kūriniją. Tačiau Tanak pasibaigė, o tas vedlys taip ir nepasirodo. Tai yra meistriškai parašytas darbas, kuriam trūksta pabaigos? Būtent taip. Vėliau, po kelių amžių, pasirodo vienas žydų pranašas Jėzus iš Nazareto. Jis teigė tęsiantis Tanak pasakojimą. Jėzus padarė daug nuostabių dalykų ir buvo nužudytas. Bet jos sekėjai skelbė, kad jis sugrįžo gyvas iš numirusių. Taip, jie sakė, kad Jėzus yra tas ilgai lauktas vedlys, kuris atkurs pasaulį. Ankstyviausiai jos sekėjai vadinami apaštalais parašė naujų literatūrinių darbų pasakojančių apie Jėzų. Jie juos vadino gerąją naujieną arba evangeliją. Taip pat užrašė ir pasakojimą vadinamą apaštalų darbais apie Jėzus judėjimo plitimą už Izraelio ribų. Dar jie siuntinėjo ir perdavinėjo laiškus įvairioms Jėzus bendruomenėms visame senovės pasaulyje. Ir šios literatūros veikalus laikė raštų dalimi. Taip, apaštalai visą tai parašė, kaip to didingo Tanak randamo pasakojimo atskleidimą. Be to, jie tęsė genialią literatūrinę žydų tradiciją.
Jie taip patikėjo, kad per jų raštus kartu su Izraelio šventaisiais raštais Dievas kalba savo žmonėms. Taip, tai Senasis ir Naujasis testamentai. Tačiau kaip ankstyvieji krikščionys vertino kitus antrosios šventyklos laikotarpio raštus? Na, skirtingos grupės laikėsi skirtingų nuomonių apie kai kurias iš tų knygų. Bet mes žinome, kad jie skaitė ir vertino tuos tekstus, nes perdavė jos kitoms kartoms draugės su žydų raštais. Gerai, turime Tanak, šventuosius žydų raštus, taip pat antrosios šventyklos laikotarpio literatūrą ir apaštalų raštus apie Jėzų. Labai daug literatūros. Kas yra mano Biblijoje? Na, krikščionių judėjimas per 2000 metų įgavo skirtingas formas, bet nuo pat pradžių visi krikščionys pripažino Tanak ir Naująjį testamentą kaip šventą įraštą. Be to, ilgą laiką daug antrosios šventyklos laikotarpio literatūros laikyta biblinės tradicijos dalimi. Galiausiai katalikų bažnyčia tai patvirtino oficialiai ir kai kurie šio rinkinio knygas pavadino deuterokanoninėmis arba antrojo kanono knygomis. Kai kurios ortodoksų bažnyčios priėmė dar daugiau knygų iš antrosios šventyklos laikotarpio literatūros, o 16 amžiuje reformacijos metu ir krikščionys protestantai norėjo sugrįžti prie tų pačių seniausių pranašų ir apaštalų raštų, todėl pripažino tik Senąjį ir Naująjį testamentus. Gerai, manau, kad supratau. Bet kaip toks knygų rinkinys, parašytas per 1000 metų daugelio skirtingų autorių, gali pasakoti vieną darnią istoriją? Šį klausimą gvildensime jau kitame filmuke. Pažiūrim tada trumpai apie tai, ką tik kas čia buvo sakyta. Biblija, lotyniškas žodis, reiškia raštai, knygos. Tai yra knygų biblioteka. Visų pirmiausia, tai Biblija nėra viena knyga, jūs tikriausiai tai žinote, bet svarbu tai yra suvokti ir su kitais ypatingai kalbant. Jinai yra kilusi iš senovės Izraelio žmonių istorijos. Kodėl mums tai svarbu suprasti? Nes tai nėra 21 amžiaus lietuvių literatūra. Ir jeigu skaitysit Bibliją kaip šiuolaikinę lietuvišką literatūrą, galit labai stipriai prašauti pro šalį. Du raktiniai žodžiai – senovės ir Izraelio. Tai reiškia vidurinių rytų kultūra, reiškia tam, kad mes galėtum gerai skaityti Bibliją, mums reikia kažką suprasti apie senovės pasaulį ir apie senovės žydus konkrečiai. Parašyta per daugmaž 1500 metų, daugiau negu 40 autorių, plus čia yra parašyta redaktorių ir kai kuriem gali kilti antakiai, kaip taip įmanoma, juk Biblija nebuvo redaguojama. Buvo ir net pačioj Biblijoje yra apie tai, kaip jinai buvo redaguojama, kad nebuvo taip, kad susėdo vienas žmogelis, atsisėdo, bam parašė tiesiog vieną knygą ir tada atidavė į spaustuvę ir spausdino, nors spaustuvės dar nebuvo tuo metu. Procesas buvo ženkliai komplikuotesnis, Biblijos atsiradimo, aš nesu istorikas, mano išsilavinimas vis dėlto filosofinis yra ir religijos studijų, tai aš jau kalbu kaip mėgėjas ir gali džiaugiau paklausti daugiau apie šituos dalykus, bet mintis yra tokia, ne, kad reikia tai turėti omeny, kad tas, jeigu mes turim kažkas tokį vaizdinį, kad arba Biblija tiesiog nukrito iš dangaus tokią formą, kokia jinai dabar yra, kaip kad mormonai galbūt galvotų, arba kad padiktavo kažkas jausi visą Bibliją, šventoji dvasia ar angelas padiktavo jausi, tai čia toks mormoniškas daugiau būtų požiūris, kaip Mohamedui buvo perdotas Koranas urve, tai ne taip viskas vyko ir Biblijos susiformavimas buvo ženkliai toks sudėtingesnis, komplikuotesnis, ilgesnis procesas, bet vis dėlto Dievas tokio panorėjo ir mes šiandien turim tai, ką Dievas norėjo, kad mes turėtume. Ir mes jį laikome Dievo žodžiu, kuriuo pasitikim. Bet susiformavimas buvo visiškai nepaprastas procesas. Biblijoje yra daug knygų ir jos parašytos yra skirtingais žanrais, pavyzdžiui, pasakojimų, poezija, diskursų ir taip toliau. Šita knyga yra padariusi didžiulę įtaką tiek vakarų, tiek rytų pasauliui. Be jo mes iš tikrųjų net nelabai ir su be Biblijos, vos ne kaip pamatinio teksto, mes nelabai net ir galim suprasti vakarų kultūros, kodėl tiek yra daug bažnyčių, net į kaimą įvažiavus stovi bažnyčia, kuri yra tarsi centras, vadinami net bažnytkaimiais. Tam tikri dalykai, kurie yra kilę būtinai būtent iš biblinės pasaulėžiūros, pavyzdžiui, aš bakalaurę studijavau socialinį darbą ir mums ten aiškino Vilniaus universitete, kuris yra sekuliarus universitetas, kad be krikščionybės ir tiksliau biblinio to tokio naratyvo apie tai, kad žmogus yra sukurtas pagal Dievo atvaizdą, mes socialinio darbo ir nelabai galėtumėm turėti. Kituris negalėjo kilti, išskyrus vakaruose, kuris buvo labai stipriai paveiktas judėjo krikščioniškos pasaulėžiūros. Ir be abejo, su Biblija yra įvairiausių kontroversijų. Tiek šiandien, pavyzdžiui, apie jos moralę, teisinga, neteisinga, kaip reikėtų interpretuoti, tada kaip Biblijos šviesoje reikėtų suprasti kitus teigiamus šventuosius raštus, kitų religijų ir taip toliau. Nepaisant to, jinai lieka tuo, ko jinai lieka, mes ją laikome ir suprantame kaip Dievo žodį, o šiandien bandome tiesiog aiškintis
pirmiausia, ne apie tai, vat kaip reikėtų įrodyti, kad Biblija yra Dievo žodis, yra toks komplikuotesnis klausimas iš vis, kiek tai yra ir kaip tai yra įmanoma, bet kalbėtis apie tai, ar Biblija galima pasitikėti, bet pradedam nuo to, kas jinai tokia yra kita. Senajam testamente buvo pavartotas toks žodis Tanak, čia Hebrajų Biblija arba senasis mūsų vadinamas testamentas, yra penkiaknygė arba Tora įstatymas, po to yra Nevim pranašai, ketuvim raštai ir kai Jėzus kalba, kad visas ant šitų dviejų sakymų kalba visas įstatymas ir pranašai, jis turi omeny tas vat, Hebrajų tą Bibliją, numanomai taip pat ir raštus, ne tik įstatymą ir pranašus. Tai kai Jėzus cituoja Biblija, tarsi jis cituoja, vat kaip parašyta jis sako, cituoja raštus, tai jis cituoja ne tokią Bibliją, kokią mes šiandien turime, nes dar Naujo Testamento nebuvo. Naujas Testamentas apie jį rašomas yra, o po to dar ir jo mokinių, kurie buvo tų pirmųjų Jėzaus bendruomenių steigėjai, tai jisai cituoja Hebrajų Bibliją arba Tanak. Toliau Naujam Testamente turim keturias evangelijos, kurios yra laikomos ankstyvosiomis senovinėmis biografijomis, tai pagal Matą, pagal Morkų, pagal Luką ir pagal Joną, du iš jų buvo Jėzaus mokiniai, du nebuvo tiesiog ne Jėzaus mokiniai, tai Morkus ir Lukas, Morkus tikėtina perrašė, užrašė Petro liudijimą, taip yra manoma bent jau, Lukas apklausė daug liudininkų, kaip jis rašo savo evangelijos pradžioje ir tada surašė tokį pasakojimą, Jonas ir Matas buvo Jėzaus mokiniai, tada turime laiškų, nemažai Pauliaus 13, Petro 2, Jono 2, Jokūbo 1, Judo 1 ir Hebrajams laiškas yra tiksliai nežinomas, kas yra jo autorius, galbūt Paulius, galbūt ne Paulius, tada yra apaštalų darbai, apaštalų darbai yra antrasis tomas parašytas Luko, tai dažnai būdavo skaitoma Luko evangelija ir apaštalų darbai kartu, tai yra tas pats autorius, kuris yra parašęs tarsi tokius du tomus, vieną apie Jėzaus gyvenimą, po to apie ankstyvąją bažnyčią ir tada apreiškimas Jonui, kuris priskiriamas apokaliptinės literatūros žanrui. Toliau, jeigu jums kyla klausimas, Biblija, galim Saša toliau kitą skaidrę, kodėl pas mus yra, pavyzdžiui, evangelinės bendruomenės mažiau knygų, pas katalikus daugiau, pas ortodoks dar kitas skaičius, dar yra koptų krikščionis ir tų krikščionių yra tikrai įvairiausių, ne tik tais tokių, kurie sėdi čia salėje. Tai čia buvo bandyta kiek paaiškinti, kodėl tas kanonas kai kur turi daugiau tų knygų. Naujas testamentas visur yra lygiai toks pat, 27 knygos tos pačios, senojo yra priimama kai kur daugiau, bet tai nereiškia, kad tos knygos, pavyzdžiui, jeigu tai nėra mūsų kanone, kad jos būtinai yra kažko blogos, jos buvo skaitomos ankstyvųjų krikščionių bendruomenių, žydų buvo skaitomos, bet kai kurios bendruomenės jas atpažino, pripažino, kaip vis dėlto ir įkvėpta Dievo žodį. O protestantai vis dėlto norėjo grįžti prie tų ankstyviausių raštų ir patvirtino tik tą vadinamą Senąjį ir Naujojį testamentus, nors antrojo kanono tas knygas arba antrosios tos šventyklos laikotarpio parašytas knygas vis dėlto galima paskaityti, ir jose yra labai daug įdomių dalykų, bet evangelinės bendruomenės nelaiko jų Dievo įkvėptomis, o Dievo įkvėptumas jau reiškia tuo pačiu ir neklystamumą ir neklaidingumą, apie tai šiek tiek irgi kalbėsime. Biblijos kanonas. Kas tas dabar yra per dalykas? Nereikėtų versti tiesiai iš anglų kalbos, apie patranką niekšė nekalba. Dabar tokią galim pažiūrėti diagramą iš Michaelo Lacounos, kuris yra Naujo Testamento istorikas. Jis bandė truputį taip nupiešti ir papasakoti, kaip iš vis tas kanonas susiformavo. Kanonas yra tai, pagal ką yra matuojama. Kai jūs turite paėmę savo šventą į raštą, vat į ranką, toli gražu ne taip visą laiką atrodė, nebuvo įrištas po vienu viršeliu, pirmiausia buvo ritiniai, ant kurių buvo rašoma. Ir ankstyvoji bažnyčioj iki 4 amžiaus jau buvo atpažįstamos kai kurios knygos, kaip tikrai vat Dievo įkvėptos, o kai, dėl kai kurių dar buvo šiek tiek diskusijų, kol galiausiai viskas nusistovėjo apie 4 amžių ir buvo patvirtinta, kad štai va tokį kanoną mes priimam. Tą biblinį kanoną reiškia, va čia yra tie raštai, kuriuos Dievas norėjo, kad mes turėtum ir jie yra Dievo įkvėpti. Dabar vienas yra toks mitas, kad 4 amžiui, ten Konstantino imperatoriaus, pirmojo krikščionio imperatoriaus Romos imperijoje, taip yra laikoma, sukviesti dėdės tiesiog slaptam kambariukė užsidarė ir tada sakė, va čia mes šitos priimsim, o šitas išmesim. Ir prieš tai Biblijoje buvo labai daug knygų, bet galiausiai jos buvo visos išsvaidytos ir paliktos tik tos, kurios reikia ir dabar tas slaptas knygas galima atrasti ir jos yra be abejo slepiamos Vatikane kažkur ir nieks nežino, kurios tiksliai yra, bet kažkas sužinojo, padarė YouTube įrašą ir tuoj pat krikščionybė visą dabar sugrius. Tai nieko panašaus nebuvo ir nevyko, nebuvo tokio slapto susirinkimo kambarelyje ir nebuvo taip, kad
sėdė 7 ar ten 8 dėdės, paėmė ir surašė visą Bibliją, kaip jie tik tais norėjo. Viskas buvo ženkliai komplikuočiau ir ilgiau užtruko, bet pirmam tame burbulė galit pamatyti, kad labai anksti, nuo pat pradžių, 4 evangelijos apaštalų darbai, 10 Pauliaus laiškų, 1 Jono laiškas ir 1 Petro laiškas, buvo atpažinti krikščionių bendruomenių kaip įkvėptas Dievo žodis, šitie raštai. Dabar kas pateko į tą kanoną, yra bent jau keli kriterijai, jos labai sunku yra išskirti, bet Michaelas Lakonas sako, turėjo būti parašytas arba apaštalo, arba bendradarbio, turėjo būti plačiai skaitomas, turėjo būti labai gerai priimtas, angliškai būtų galima sakyti viral, turėjo būti toksai atviralas, ta prasme, realiai turėjo labai žmonės į tie, kurie sekė Jėzumi ir po to Jėzus tos bendruomenės, turėjo labai skaityti, atpažinti, kad tai yra geri tekstai, kad per juos kalba Dievas, tada jie turėjo plisti, turėjo išliekamą įvertę ir taip toliau. Tai šitie, kurie yra pirmam burbule, dėl jų praktiškai nekilo jokių diskusijų, šitos knygos buvo labai greitai atpažintos. Antram, tame burbule, Judo laiškas Jebraims, Jokūbo, Paulius 3 laiškai, 2, 3 Petro yra apreiškimo knyga, dėl jų buvo šiek tiek diskusijų. Vieni sakė, kad galbūt jie turėtų būti kanone, kiti sakė, galbūt, kad neturėtų, galiausiai nustovėjo taip, kad vis dėlto šitos knygos taip pat buvo atpažintos kaip tos, kurios patenka į Naujojo Testamento. Čia ne apie senai kalbama, apie Naujojo Testamento, Naujojo Testamento kanoną. Ir tada tame baltam burbuliuke buvo šiek tiek diskusijų apie šitas knygas, apie Didachę, pavyzdžiui, ten pirmą Klemenso laišką, Barnabo ir taip toliau, bet galiausiai jos nebuvo atpažintos kaip tie tekstai, kurie iš tikrųjų yra Dievo įkvėpti, nors apie juos buvo kažkiek svarstoma. Pavyzdžiui, Didachė yra pakankamai ankstyvas toksai apaštalų pamokymas arba apaštalų mokymas, jis taip ir vadinasi, Didachė ir yra mokymas, ir ten yra tikėtina, gali būti net pirmo amžiaus pabaigos arba antro amžiaus pradžios, antro amžiaus vidurio, sunku yra tiksliai datuoti, bet toksai kaip trumpas vadovėlis, kaip reikėtų bažnyčioje gyventi. Ten yra rašoma apie krikštą, kaip reikėtų krikštyti, pavyzdžiui, ar reikia būtinai tekančio vandens, ar tas vanduo gali būti ir stovantis, ar galima apipilimų tiesiog pakrikštyti ir taip toliau. Pavyzdžiui, arba kas yra netikras pranašas. Jeigu pas tave ateina vieną dieną, pabūna, viskas yra gerai, bet jeigu sėdi 3 dienas ir prašo už tavęs valgyti, reiškia jau netikras pranašas. Arba jis, jeigu tau sako, pirmą padengs stalą man, o po to pats pavalgysi, irgi netikras yra pranašas. Nu tiesiog, va, tokie dalykai labai praktiniai. Ir kai kurie pasvarstymai, kaip reikėtų tą bažnyčios gyvenimą gyventi, galit surasti internete, nėra sunku. Lietuvių kalba nesu tikras, ar yra, galbūt ir yra, bet net evangelija.lt yra straipsnelis apie Didachę. Anglų kalba tai tikrai yra, ten per 20-30 minučių galima perskaityti šitą dokumentą, tiesiog pamatysite, kaip jisai atrodo. Ir tada atėjau tokie atrodantis mistiškiai veikalai, kaip Pauliaus darbai, Egiptiečio evangelija, Marijos evangelija, Pilipo evangelija ir taip toliau, nu, jie niekad net nebuvo svarstyti, kad jie būtų, turėtų patekti į kanoną, nes jie buvo vėlyvi, jie netitiko to realaus paveikslo, koks buvo Jėzus ir taip toliau. Jie buvo tokie darbai, kurie buvo sukurti vėliau ir nebuvo niekada net rimtai svarstomi, kažkas gal juos paskaitinėdavo, bet galiausiai kažkaip taip jie ir nuplaukė. Toliau pažiūrim, tada kokia literatūra yra Biblija. Tam, kad mes galėtum geriau suprasti, vat vėl, ar Biblija yra patikima, tai prie to klausimo mes po truputį einame, mums reikėtų pažiūrėti į tai, o Biblija, kas tai yra per literatūrą? Jeigu tai yra daug knygų, daug skirtingų raštų joje, skirtingi literatūros žanrai, tai tokie, kokie ir kaip jos reikėtų interpretuoti. Tada pažiūrim. Biblija yra rinkinys sudarytas iš daugelio knygų, pasakojančių vieną darnį istoriją nuo pradžios iki pabaigos. Tačiau visos tos knygos buvo parašytos skirtingais literatūros žanrais. Bibliją galima palyginti su knygynu, kurio kiekvienoje lentynoje rasi vis kitokios literatūros. Jame yra istorinės ir negrožinės literatūros, taip pat poezijos. Užsukęs į dominantį skyrių ir rinkdamasis knygą turi vis kitokių lūkesčių, ieškai vis kitokių dalykų. Teisingai, visos tos knygos yra literatūra, tačiau žinia perteikia skirtingai. Taip pat yra ir su Biblija. Jei netkreipsi dėmesio, kokio žanro konkreti knyga, nepastebėsi jos genialumo. Kokie pagrindiniai Biblijos literatūriniai žanrai? Pirmiausia, tai pasakojimas. Šiuo žanru parašyti net 43% Biblijos tekstų. Dar yra poezija sudaranti 33% Biblijos. O tai, ką galima pavadinti proziniu diskursu, sudaro likusius 24%. Beveik pusė Biblijos yra pasakojimas. Taip. Ir tai neatsitiktinumas. Pasakojimai universaliausia žmonių komunikavimo forma. Mūsų smegenys netgi taip sutvarkytos, kad informacija įsisavintų per pasakojimą. O pasakojimai teikia malonumo. Kažin kodėl? Na, pasakojimai moko mūsų jungti ir suvokti iš pažiūros padrikus gyvenimo įvykius.
sudėliodami juos tam tikrą seką. Žvilgdami į bendrą vaizdą, pradedame suprasti viso to prasme ir tikslą. Ir kasgi visa tai susieja? Na, geruose pasakojimuose visuomet būna veikėjas, kuris ko nors nori. O per tokius veikėjus autorius gali gvildenti didžiuosius klausimus, kas mes esame, arba kas gyvenime tikrai svarbu. Be to, gerame pasakojime visuomet bus koks nors konfliktas. Kokia nors įveiktina kliūtis, kaip ir mūsų gyvenime. Tai verčia mūsų susimąstyti apie mūsų pačių iššūkius. Kodėl pasaulyje tiek daug skausmo ir nusivylimo? Ką mes galėtume dėl to padaryti? Pasakojimai dažniausiai baigiasi kokia nors atomazga, suteikiančia vilties mūsų pačių gyvenimui. Kadangi šie pasakojimai bibliniai, ar tai reiškia, kad jų veikėjai rodo, kaip man derėtų gyventi? Na, ne visai taip. Daugelis Biblijos veikėjų turi didelių ydų, nereikėtų į juos lygiuotis. Tačiau esame kviečiami juos pamatyti save. Tai padės mums į savo gyvenimą ir klaidas pažvelgti kitomis akimis. Taip pat visai nejučia tie pasakojimai pradės jaukti tavo mintis ir keisti supratimą apie pasaulį, kitus žmones ir save. Biblijoje yra įvairiausių pasakojimų. Taip, čia rasime ir istorinių pasakojimų, ir pasakojimų, palyginimų, ir tokių neilgų biografinių pasakojimų, kaip keturios evangelijos. Apie tai kalbėsime kitose filmukose. Gerai, toliau poezija. Prisipažinsiu, kad retai ją skaitau. Taip, kaip ir daugelis. Tačiau kas trečias skyrius Biblijoje, tai poezija. Kam reikia tiek daug poezijos? Na, poemos daugiausia prabyla sodria ir vaizdinga kalba, susijančia įvaizdžius, kad padėtų mums pažvelgti į pasaulį kitaip. Jose daug metaforų skirtų jausmams ir vaizduoti pažadinti. Kiek daug įmantrios kalbos, argi nebūtų paprasčiau tiesiai šviesiai pasakyti, ką turiu žinoti? O tu pats pagalvok, mes esame linkę formuoti mąstymo šablonus, mąstyti sekdami stipriai išvažinėtumės vėžėmis, iš kurių labai sunku išsimušti, vadovaujantis vien logika ir protu. Gera poezija geba išmušti mus iš šio išvažinėto kelio į naują aplinką. Pasalūniška. Be to Biblijoje yra įvairių poezijos rūšių. Joje daug skirtingų rūšių giesmių, taip pat psalmių, yra ir išminties knygų apmąstomoji poezija, yra aistringa pranašų pasipriešinimo poezija. Na, o paskutinis stambus literatūros žanras – prozinis diskursas, sudarantis maždaug ketvirtį visos Biblijos. Tai kalbos, laiškai ir esė. Čia tikslas yra pateikti idėjas arba mintis tam tikrą seką, suformuojant nuoseklų argumentą reikalaujantį loginio atsako. Pavyzdžiui, ei, ar esi kada pagalvos apie tokį dalykėlį? Dar pagalvok, kaip jis siejasi su nuo kitu. Jei tai padarysi, pamatysi štai tokį rezultatą. Todėl, remdamasis šią išvadą, ko gero turėtum liautis daręs tą pirmą dalyką, kad galiausiai gautum tą kitą dalyką kaip rezultatą. Įtikinėjai mane samprotaudamas. Taip, diskursas verčia mąstyti logiškai, nuosekliai ir tada atitinkamai veikti. Biblinis diskursas būdingas teisinė įstatymų rinkinių kalbai, išminties literatūrai ir apaštalų rašytiems laiškams. Ar tai reiškia, kad kiekviena Biblijos knyga priskiriama vienam literatūros žanrui? Ne, tiesą sakant, nors daugumai knygų būdingas vienas pagrindinis literatūros žanras, pavyzdžiui, pasakojimas, į jį gali būti jausta poezijos, palyginimų ar įstatymų rinkinių. Kiekviena Biblijos knyga yra nepakartojamas literatūrinių žanrų derinys. Tad norėdamas būti geras skaitytojas, privalau būti susipažinęs su visais literatūros žanrais ir kam jie skirti. Teisingai, tada žinosi, į ką labiau atkreipti dėmesį, kokius klausimus kelti. Tačiau prieš nagrinėdami kiekvieną žanrą atskirai, turime aptarti dar vieną vienijantį biblinės literatūros bruožą, kuris ir labai svarbus, ir labai šaunus. Apie tai pakalbėsime kitoje dalyje. Gerai, vieną dalyką dar, ką aš pamiršau paminėti, yra tai, kad mes čia darom tokią labai plačią arba ir neįtin gilę apžvalgą. Tai jeigu norit daugiau, aš viliuosi, kad jūs norėsit daugiau, po to bus galimybė gauti tų resursų ir nuorodų ir taip toliau, bet čia tam tiesiog, kad toks įvadas, vadinkim taip, į šitą temą. Gerai, literatūros žanrai Biblijoje. Tada galim pažiūrėti, ką turim toliau. Matau čia. 24% prozinio diskurso, poezijos 33, pasakojimo yra 43%. Ir čia mums jau priverčia susimąstyti, jeigu Biblija, beveik pusė Biblijos yra pasakojimas, kaip reikia suprasti tai, kad mes bandom vadovautis Biblija savo gyvenime. Kaip pasakojimas mums nurodo, kaip reikia gyventi. Nes nurodymų nėra taip ir daug. O jeigu tie nurodymai, pavyzdžiui, yra, kaip Senajame Testamente, nurodymų labai daug ir įstatymų yra labai daug. Bet jie beveik visi, didelė dalis jų, yra susijusi su šventykla konkrečiai, kurios ne tik, kad mes neturim, bet ir žydai neturi šiai dienai ir negali praktikuoti taip savo religijos, kaip kad buvo tada, kai stovėjo šventykla pirma ir antra. Tai dabar net yra neįmanoma daug dalykų padaryti, kurie yra įsakyti Senajame Testamente arba Hebrajų Biblijoje.
Tai mums jau čia pradėti reikia po truputį mąstyti gerai. Jeigu mes laikome tai, kad Biblija mus moko, kaip gyventi, ir bent jau dalis to tai yra tiesa, bet beveik pusė Biblijos yra pasakojimas, kaip mums iš pasakojimo reikia išmokti, kaip gyventi ir ką reiškia, kad pasakojimas yra patikimas. Ne? Čia mes pradedam po truputį mąstyti apie tai. Toliau. Mes matėme, ne, kad yra pasakojimų ir kaip istorijos, ir palyginimų, ir biografijų, tie pasakojimai gali būti skirtingų dar požandrių, taip galėtume pavadinti toliau. Yra poezija, gali būti giesmės, gali būti išminties literatūra, gali būti ta pranašiška poezija, vėlgi jinai nėra visiškai tokia pati. Čia irgi svarbus dalykas, vėlgi atsiminti, kalbant apie Biblijos patikimumą, kai mes skaitom poeziją. Ką reiškia, kad poezija yra patikima? Nes tada gali atsirasti, kaip mėgsta daryti, pavyzdžiui, tas naujo ateizmo judėjimas buvęs, kad parašyta, pavyzdžiui, psalmėse medžiai ten plos rankomis, ar upės plos rankomis. Nu ir neploja. Tai reiškia, Biblija yra nepatikima, nes mes taip nematom. Bet tai yra poetinė išreiškia tam tikra, ne, ir tada reikia suprasti, ką jinai bando pasakyti. Ir tada galiausiai prozinis diskursas yra įstatymų, išminties taip pat literatūros ir toks mums artimiausias tikriausiai pavyzdys yra laiškai. Ir jau prozinis diskursas kitaip veikia, tenais yra tam tikra argumentacija, bandoma mums įtikinti kažkokį minties eigą ir taip toliau, tai nėra vien pasakojimas, nors ir laiške gali būti kažkas papasakota. Ir kita galima pažiūrėti, tas tetas su tais klaustukais ant galvų. Čia klausimas, toks klausimas, ar kiekviena knyga turi atskirą žanrą, yra parašyta tik vienu žanru, tai tikrai toli gražu nebūtinai, ir vienoje knygoje gali būti tų žanrų mišinys. Kodėl tai yra svarbu? Vėlgi, kai mes kalbam ar apie Biblijos patikimumą, ar apie tai, kaip mes suprantame Bibliją, mums reikia gebėti atpažinti tuos žanrus esančius tiek apskritai Biblijoje, tiek kiekvienoje knygoje ir tinkamai juos skaityti. Mini testukas jums. Mano mėlėjai, kadangi jūs tikrai norėjot, kad būtų testas koks nors. Tai kuris literatūros žanras Biblijoje naudojamas dažniausiai? Visi chorų, ne, nereikia tai. Pasakojimas, ne? Pasakojimo yra daugiausia. Toliau, tiesa ar melas, biblinių pasakojimų veikėjai rodo mums, kaip derėtų gyventi. Nu, nebūtinai. Mums taip atrodytų, kad tarsi mes išsirenkam vieną tokį veikėją, kaip būna paprastose pasakojama, nes labai aiškus yra gerėtis, jis viską daro beveik gerai ir mes tada turėtum būti tokie kaip jis. Tai Biblijoje toksai yra vienas, Jėzus, ne? Bet ar viską turėtum daryti lygiai taip, kaip Jėzus, pulti daryti? Pavyzdžiui, ne? Jis išvaikė šventykloje tuos pinigų keitėjus, su rimbu. Kaip jūs manote, ta prasme, mums reikėtų tai pulti dabar daryti, kad kažkur, kur mums atrodo kažkas, kad yra ne visai taip, pasimti rimbą ir eiti vanoti dabar kažko. Nu, jis nieko nevanojo ten, jisai, sakykim taip, šventykla buvo labai didelė teritorija, jisai sako, jūs padarėt plėšikų lindynę, visiškai iškreipė to, kas turėtų būti šventykla, ir jisai, sakykim, išvaikė tos pinigų keitėjus. Tas teisus pyktis dėl to, kad jisai yra ta tikroji šventykla. Ir jis yra Dievo sūnus, jis yra Dievo siųstasis, bet jeigu dabar mes, kaip jo mokiniai, pradėtumėm taip daryti, tai būtų tokių problemėlių tose vietose, kad mes ne viską taip gerai jau ir suprantam, kur tas teisus pyktis turėtų būti panaudotas, kartais suprantam, kartais ne, ne, bet reikia, nu, kadangi Jėzus yra Dievas, šiek tiek mums reikėtų savim kartais suabejoti, kai mes norim pulti daryti lygiai tą patį, ką Jėzus darė. Ne? Ir ypatingai, kai mes norim, sakykime, visus išvadinti pabaltintais kapais ir taip toliau. Gali būti vieta tokia ir laikas tam, bet mes esam labai greiti taip daryti ir sakėm, o, bet Jėzus taip sakė irgi. Bet Jėzus daug ir kitų dalykų darė. Jisai plovė kojas, tai kodėl nuo to nepradėti, pavyzdžiui, o ne su rimbo eiti kažkur. Ne, tai reikia pamastyti apie tos dalykus irgi taip pat, bet, pavyzdžiui, kiti Biblijos veikėjai, taigi jie nėra plokšti. Gyvenimas yra sudėtingas, žmonės yra labai sudėtingi, sakytum, o, Dovydas. Žmogus pagal Dievo širdį. Užsakė žmogžudystę dėl to, kad pamatė nuogą moterį, kuri jam patiko. Nu, tai taip, taip yra. Kaip ir žmogus pagal Dievo širdį. Daug psalmių prirašęs ir atgailavęs ir taip toliau, bet nu, ne viskas tiko Dovido gyvenime. Mes skaitydami tos pasakojimus apie juos galim save geriau tenais atpažinti ir pažiūrėti. Iš tikrųjų, vat, nu, tarsi šventas raštas mus skaito ir mes skaitydami kitų istorijas atpažįstam juose save. Tai kartais mes galim gauti tam tikrų pamokų iš tam tikrų veikėjų, kaip derėtų elgtis, o kartais yra absoliučiai priešingai ir parodyta, kaip nereikėtų elgtis. Bet Biblija nėra tokia, nu, sakykim, vien tik plokščia sako, taip daryk, o taip nedaryk. Ne? Jinai yra išminties literatūra, apie tai dar irgi truputį kalbėsim. Jinai mus veikia lėčiau,
bet ženkliai iš labiau tokio giluminio lygmens. Kuris teiginys teisingai apibūna biblinę poeziją? Vartoja tirštą kūrybišką kalbą, susiję vaizdinius, kad padėtų mums pažvelgti į pasaulį kitaip, naudoja metaforas, kad pažadintų mūsų jausmus ir vaizduotę, ar visi variantai. Na, aišku, jeigu toks būna, džiau gali tikriausiai pasakyti kaip dėstytojas, ne, jeigu yra ar visi variantai, tai beveik visą laiką bus visi variantai. Tai čia yra visi variantai. Kas yra prozinio diskurso dalis? Kalbos, laiškai, ar esė? Visi gali būti, lygiai taip pat. Dabar pažiūrėsim trumpą vėl filmuką apie tai, kokio tokio jungiamojo žanro yra Biblija. Tam, kad mes galėtume vėl geriau ją suprasti ir galvoti apie jos patikimumą, mums reikia išvelgti ir įsisąmoninti kažkaip, kad vis dėlto šita knyga yra senovės žydų literatūra. Ir tada, kai mes turėsim jau tokius akinius ir tokį supratimą, tada ir mums daugiau naudos bus, ir kitiems, kai mes bandysim kalbėti apie Bibliją. Tai pažiūrim, kas yra ta žydų meditacinė literatūra. Biblija yra rinkinys knygų parašytų skirtingais literatūros žanrais, kaip kad pasakojimas, poezija ir proza. Daugelis mūsų šiuos žanrus gerai žino. Teisingai pamatę, visi gebam atpažinti pasakojimą, ar tai būtų Bado žaidynės ar Didysis Gatsbis. Daugelis atpažįsta ir poeziją, pavyzdžiui, Marcinkevičiaus kūrybą ar Kernagio dainas. O proza mūsų supa kasdien naujienų ar rašinių pavidalu. Visa tai šių laikų literatūros pavyzdžiai iš konkrečių pasaulio kraštų. Tačiau esame ir senovinis literatūros, pavyzdžiui, viduramžių veikalai, o kur dar senovės graikų raštai, tai jau kitų regionų ir epochų kūriniai. Kiekvienu laikotarpiu ir kiekvienoje kultūroje gimsta unikali literatūra. Todėl norėdami tinkamai skaityti Bibliją, turime atsižvelgti, kad ji parašyta tam tikrame pasaulio regione ir tam tikru laikotarpiu. Kuo išsiskiria senovės žydų literatūra? Na, bene ryškiausias jos bruožas, nei pasakojimuose, nei poezijoje beveik nėra detalių, kurių tikisi šiuo laikinis skaitytojas. Todėl ta literatūra atrodo tokia paprasta. Iš tiesų, ji kaip tik yra įmantri ir sudėtinga. O kiekviena smulkmena be galo reikšminga. Tai puiku, bet nedetalumas reiškia, kad pasakojimuose gausu dviprasmybių ir neaiškumų. Imkime, kad ir vieną pirmųjų pasakojimų apie Adomą ir Jėvą sode. Iš kur atklydo ta kalbanti gyvatė? Kodėl Dievas jai leido ten įlysti? Kodėl Adomas su Jėva nemirė iškart, kaip Dievas perspėjo? Ir kas tas moters palikuonis sunaikinsis gyvatę, nors įkirs jam? Taip, mįslių šiame pasakojime tikrai daug. Tačiau, kai kurie mums kylantys klausimai nėra svarbus autoriaus perteikimai minčiai. Vis dėlto kai kurie neaiškumai ir dviprasmybės yra tikslingi. Tikslingi? Juk taip atsiranda begalė klaidingų aiškinimų, o žmonės į savo klausimus atsako kaip panorėja. Na, šitai prašydami Biblijos autoriai prisėmė tokią riziką. Visi mes esame linkę Biblijai primesti savo kultūrinės nuostatas, bet panašu, kad rašytojai manė, jog rizikuoti verta. Visi šie keistumai yra iš tiesų kvietimas į skaitimo ir atradimo nuotykį. Ką nori pasakyti? Pavyzdžiui, tas keistas pažadas apie moters palikonį, kuris sutraiškys gyvatę, nors to įkirs jam. Tas žodis palikonis yra užuomina nepraleisti prokis genealogijų. Ko jau ko, o jų rasi visame biblinėme pasakojime. Jos pateikia kartų eilę nuo Jėvos iki pat karaliaus Dovido ir jo palikonių. O naujame testamente matome, kad Jėzus yra susijęs su šios karališkosios giminiais palikonimis. Skaitydami pranašų knygas matome, kad Izaijas šį karalių sieja su kenčiančiu tarnu, kuris mirs už savo tautą. O apreiškimo knygoje pateikiama visa simbolinė vizija. Spėkit kokia? Jo įvaizduojama moteris ir jos palikonis Jėzus ir jo sekėjai, kurie nugalės slibina aukodami savo gyvybę. Taigi, kiekvienoje pasakojimo dalyje daug neaiškumų, tačiau imant jas kartu, viskas įgyja prasme. Čia ir slypi literatūrinis Biblijos genialumas. Jis verčia skaityti toliau ir kiekvieną pasakojimo dalį aiškinti, atsižvelgiant į kitas. Kažkaip sudėtinga. Kažin ar man tai įkandama? Na, niekas ir nesitikė, kad viską pastebėsi pats ir iš karto. Toks sodrus rašymo būdas verčia skaitytoje sulėtinti tempą ir skaityti atidžiau, leidžiantis į abipusišką atradimų kelionę per ištisą Biblijos pasakojimą, visą gyvenimą vis iš naujo sugrįžtant prie jau skaitytų tekstų. A, meditacinė literatūra. Taip, pirmoje psalmėje skaitome apie idealų Biblijos skaitytoje. Tai toks žmogus, kuris medituoja šventojo rašto žodžius dieną ir naktį. Hebrajų kalboje žodis medituoti pažodžiui reiškia murmėti, tyliai kalbėti. Mintis yra tokia, kiekvieną savo gyvenimo dieną iki pat jo pabaigos, tu lėtai, tyliai skaitai Bibliją balsu pat sau. Paskui aptari, ką perskaitė su bičiuliais, aiškinėsi mysles, darai sąsajas ir aptinki viso to prasme. Kai leidi Bibliją aiškinti pačiai save, nutinka stebėtinas dalykas, Biblija pradeda skaityti tave.
Mat Biblijos rašytojai iš esmės nori, kad jos pasakojimą priimtum kaip savą. Vadinasi, tokiu senoviniu žydų rašymo būdu sukurta unikalių pasakojimo, poezijos ir diskurso žanrų. Taip, visus tos literatūros žanrus ir nagrinėsime. Pradėsime nuo biblinio pasakojimo. Mintis yra ta, kad Biblija nėra tokia plokščia, paprastutė knyga, kur mes paskaitom vieną kartą, viską išsiaiškinam, viskas yra labai labai aišku ir tada tiesiog gyvenam. Ir tada galbūt nebereikia jos. Mes žinom iš praktikos, kad taip nėra, nes ne vieną kartą esam patys suglumę skaitydami tam tikrus pasakojimus. Kitas dalykas, kiekvieną sekmadienį dalyvaudami pamaldose mes girdim Biblijos aiškinimą ir kartais tos pačios vietos aiškinimą kitų kampų. Jeigu taip yra, tai tada kam? Jeigu tiesiog vieną kartą perskaitai, viskas yra aišku ir tiek, ir juda toliau į priekį. Tada, bet kai tai pradedam kalbėti, tada kai kuriems žmonėm kyla įtampa ir jie pradeda taip nerimauti, kad ai, tada mes nieko negalim suprasti, čia yra taip sudėtinga, tada kodėl man iš vis reikia skaityti, arba tu sakai, kad Dievo žodis yra neaiškus. Ne, vėlgi ne taip. Ne, kad Biblija, žmogus mokantis skaityti ir tiesiog perskaitęs gali suprasti pagrindinę žinią apie Jėzų. Jis gali suprasti šitą dalyką. Bet ar tai yra tik tais tiek, kiek jisai, kiek Biblija sako, jinai sako daug giliau, jinai daug, kaip sakyti, jos tas pasakojimas apie Jėzų yra ženkliai daugiau sluoksnių turintis, negu kad galėtų pasirodyti. Jinai yra skirta skaityti visą gyvenimą, nuolat medituoti, tai reiškia mąstyti, apmąstyti. Egzistuoja toks dalykas kaip krikščioniška meditacija, bet ne ta, kuri išvalo savo protą, tiesiog sėdint nuo visko atsiribojant, o apmąstant Dievo žodį. Tai ir yra krikščioniška meditacija, apmąstyti Dievo žodį. Tai mes tą bandom daryti ir galim savo pripažinti taip, kad ne viskas yra paprasta, kai mes skaitome, kai kurios dalykus mes galim suprasti, pagrindinę žinią mes galim suprasti, bet kai ne viskas yra paprasta, mes esam kviečiami į tą tokio skaitimo ir atradimo kelionę, kuri mums kviečia geriau pažinti Dievą ir geriau pažinti save pačius, bet svarbiausia įgyti išminties. Tai Biblijos tikslas yra mus išmokyti išminties, tos dieviškosios išminties, kuri ir susijusi yra su to, kaip reikia gyventi ir koks yra Dievas ir svarbiausia, koks yra Jėzus Kristus, kuris yra kelias pas Dievą. Ne? Tai, bet tam, kad mes tai suvoktume, mums reikia pripažinti, kad taip, šita knyga nėra 21 amžiaus lietuvių kūrinys, bet tai yra tam tikra literatūra, kuri yra kilusi iš senovės Izraelio istorijos. Ir ją skaityti tada reikia mokėti. Nes paimkite dabar, pavyzdžiui, kokią nors, nežinau, Egipto mirusiųjų knygą, ar dar kokią nors seną, Gilgamešo epą, ką nori, nu paimkite kokią nors labai seną literatūrą. Jums viskas aišku iš karto bus? Nebus. O mes čia galvojam, kad nu, čia iš karto turi būti aišku. Dėl to, kad tai yra Biblija kažkodėl. O Biblija, tai mes esam tokie kaip domestikavę padarę naminį gyvūnėlį, kurį mes vat, nu, tiesiog jau skersai išilgai žinome. Ir iš tikrųjų vat, tas Dievo apreiškimas, kaip jis mums pasirinko save apreikšti, jis yra ženkliai gilesnis ir mes jį mastome kiekvieną dieną, bandydami įgyti vis naujos išminties. O gera literatūra ir pasaulietinė net literatūra, jeigu atimtumėm, sakym, tą apreiškimo dėmenį, jinai yra tokia, prie kurios tu daug kartų sugrįžti, nes tenais yra daug sluoksnių. Tai Biblija yra tokia. Ten yra daug sluoksnių. Ne? Bet tai nereiškia, kad mes negalim, na, prasme, kad bet koks aiškinimas tada tinka. O man atrodo, taip, aš tokį sluoksnį atradau, aš tokį sluoksnį. Ne taip yra. Ne? Bet jinai yra daugia sluoksnė, gili literatūra, kuri išreiškia tam tikrą tiesą, tiesą apie Dievą, tiesą apie žmogų, tiesą apie kelią pas Dievą ir taip toliau. Bet ji mus pirmiausia moko išminties su tam, kad mes įsigytume, mes ją mastome kiekvieną dieną. Mastome, permastome, mastome, vėl permastome ir taikome, aišku, savo gyvenimuose. Galim kitą skaidrį pažiūrėti. Daug čia tokių klausimų buvo pripaišyta, ne, kurie mums galbūt kyla. Mes atsiverčiam pradžios knygą ir tada galvom, gerai, tai kur čia yra evoliucija, arba kur čia yra dinozaurai, arba tada, o tai Edeno sodas, kur tiksliai buvo. Nėra ten parašyta, tai pasakojame, nėra šitų dalykų. Mums jie yra labai įdomus tie dalykai, bet mes kartais iš gerų intencijų, vat žmonės galvodami, Biblija turi visus atsakymus. Ne visus atsakymus jinai turi, bet čia ne problema, nes nu, tu į ribotą puslapių skaičių negali visų pasaulio atsakyti. Ten apie mikrobangės nieko nėra, pavyzdžiui, parašyta. Jeigu nori sutaisyti mikrobangę, Biblijos nuskaitykit neskaitę, nerasit šito dalyko. Ne? Tai autoriai norėjo kažką pasakyti, jie pasirinko tam tikrą žanrą iškomunikuoti tai savo žiniai. Ir mes prieiname autoriaus sąlygomis prie tų tekstų, o ne savo. Negalim taip tiesiog susigalvoti, koks mums klausimas kyla ir tada bandyti, negražiai galbūt pasakysiu, išprievartauti tekstą, kad jums būtinai pasakytų tai, ką mes norim, kad jisai mums pasakytų. Į kai kuriuos klausimus tiesiog Biblija
renkasi, arba autoriai Biblijos renkasi neatsakyti. Ir reikia pasukti galvą ir tada daug visokių ten pamąstymų išeina, kurie dera arba nedera su bibliniu naratyvu. Bet mes pirmiausia ten turėtumėm eiti pažiūrėti gerai, ką autorius nori pasakyti ir koks tai yra žanras, kurio jis tai nori pasakyti, vietoj to, kad aš turiu kažkokį klausimą ir dabar tiesiog rasiu 7 eilutės, kurios man atsakys šitą klausimą. Kartais tai gali pavykti, bet didžia atveju, nu, dalimi atveju ne. Ir apskritai, dažnai, kai skaitome Bibliją, geresnis būdas yra ne atskiras paskiras eilutes skaityti. Ten, nu, kartais taip galima, sakykim, savo tam tyliam laikui su Dievu, kaip yra vadinama, ar ne kažką pareflektuoti vieną eilutę, apie ją pagalvoti. Be abejo, tai kad taip galima. Bet iš esmės, jeigu mes žiūrime ją taip pat kaip ir į literatūros veikalą, laišką, pavyzdžiui, būtų, nu, laiškus mes neskaitom, jeigu žmogus laišką mums parašytų kokį nors, 2 eilutės paskaitom ir po to kitą dieną 2 eilutės iš kito laiško tada paskaitom kažkokio žmogaus. Yra gerai perskaityti ir visą tą laišką, kad susidaryti tam tikrą vaizdą, po to grįžti galbūt vieną vietą kažkokį jo nagrinėti ir taip toliau. Taip pat, pavyzdžiui, ir kaip pasakojimus iš Senojo testamento, yra neblogai didelius gabalus paskaityti to pasakojimo, kad mes pajaustumėm, kaip tas pasakojimas juda, linko mums veda ir taip toliau, ir po to grįžti galbūt prie kažkokio atskirų vietų. Tai mintis yra tokia, kad tie klausimai, kuriuos mes turime kaip šiandienas 21 amžiaus lietuviai, nebūtinai autorius norėjo atsakyti. Ir mes daug daugiau naudos gautumėm, bandydami suprasti, ką Biblija nori perteikti vietoj to, kad tiesiog kiekvieną savo klausimą ieškotumėm atsakymo ten. Kartais tai pavyks, bet kartais nepavyks. Kokia dabar yra viso šito rizika, kas jau buvo irgi kalbėta? Tai, kad tada gali kilti įvairiausių interpretacijų, kurios yra vienos geresnės, kitos yra blogesnės. Ir mums tada reikia išsiaiškinti, kurios dabar yra geros ir kurios yra blogos. Tokia rizika egzistuoja, bet taip pasirinko rašyti autoriai ir tada, jeigu žvelgiame iš to tokio transcendentinio lygmens, to viso peržengiančio, kad Dievas tai pasirinko save apreikšti. Nu ir ko dabar, aš ne Dievas, aš nežinau, kodėl jis tai pasirinko padaryti. Mums atrodytų, kad kažkodėl būtų geriau galbūt, kad Dievas būtų davęs labai aiškę tokią instrukciją, kaip katekizmą. Viskas surašyta, vienas klausimas, bam, atsakymas, klausimas, atsakymas, klausimas, atsakymas, nėra jokių interpretacijų ir viskas yra labai aišku. Bėda yra ta, kad net ir, vat mano žmona yra teisininkė, jinai puikiai šitą dalyką irgi žino, neteisiniai dokumentai, kuriuos skaityti yra šlikštu dėl to, kad ten yra sinonimų, nu, ne sinonimų, tas pats žodis tiek kartų pavartotas dėl to, kad reikia tikslų terminą pavartoti. Nu, šlikštu tas pusės, kad, nu, labai sausa atrodo viskas. Bet ten bandoma viską aprašyti taip, kad liktų kuo mažiau vietos interpretacijai. Ir vis tiek žmonės teisme gindami interpretuoja tos tekstus, sako, o, mano ten tas ginamasis, jisai visai ne taip, tenais elgiasi, kaip, o čia yra parašyta taip, tada kitas sako, ne, čia ne visai taip parašyta. Net jeigu būtų tekstas visiškai atrodytų mums aiškus, vis tiek žmonės prigalvotų, kaip dar reikėtų jį prainterpretuoti. Ne? Tai mes neįspręstumėm tai problemus. Tai Biblijos autoriai priėmė tokią riziką taip, kad ne viskas būtinai bus aišku, nes ten detalių yra labai mažai. Pavyzdžiui, Senajame testamente bandykite atrasti detalių kokį nors daug apie išvaizdą. Pavyzdžiui, apie Jėzaus išvaizdą, net Naujame testamente. Mes beveik nieko neturim. O mums įdomu. O tai kai kokios akys ten buvo, kokios ūgio buvo, kokia pėda buvo, kokio dydžio. Autoriai mums nesako šitų dalykų. Mes nežinom šito. Ne, mums labai įdomu galbūt būtų, bet netame yra esmė. Bet, pavyzdžiui, jeigu išvaizda yra paminima Senajame testamente, reiškia, tai yra jau labai svarbu. Dėl kažko tai yra svarbu pasakojimui. Ne Jokūbas ten be plaukų toksai slidus, Ezavas jis elgiasi kaip gyvulys, visas plaukuotas yra. Tai pasakojimui tai turi reikšmę, tai ne šiaip yra ne kažkokios atsitiktinės detalės. Į labai mažai žodžių yra sutalpinama daug prasmės, kurią reikia žinoti tiesiog kaip perlaužti. Genealogijos, kurios mums irgi stringa gerklėje ir daug kas galbūt mes praleidžiame skaitydami Seną ir Naują testamentą, bet žydams, kurie laikė va, tai savo istoriją, ne, tai jiems tos genealogijos labai svarbios. Ir mes esam kviečiami matyti save kaip tos pačios va, Abraomo šeimos dalimi. Ir tos genealogijos tampa tam tikrą prasme mūsų genealogijomis, bet vėlgi reikia žinoti, kaip jie skaityti, man irgi jos yra labai nuobodžios, ne, ir ten reikėtų nagrinėti tada, kodėl šitie vardai tada prisiminti gerai, šitas žmogus, ką jisai darė, kaip jisai darė, ir ta genealogija yra svarbi, nors jinai, sakykime, nėra tokia jau įdomi skaityti, bet genealogijos nėra šiaip sau ten paliktos, kad būtų oi fainai, turim ribotą resursų kiekį, mažai laiko, brangiai kainuoja, bet prirašykim pilną puslapį vardų tiesiog. Genealogijos yra svarbios. Testukas. Tiesa ar melas, kad kiekviena Biblijos knyga parašyta vienu konkrečiu žanru? Melas. Ne vienu žanru, dažniausiai jau būna žanru rinkiniai. Norint tapti geru Biblijos skaitytojų, reikia išmokti atskirti ir tinkamai vertinti skirtingus literatūros žanrus, atpažinti, kad Biblija yra senovinė literatūra,
turėti žanrą atitinkančius lūkesčius ir suprasti, kad Biblijoje veikia unikali žanrų kombinacija. Ir be abejo, jūs jau suprantate, kad čia yra visi išvardinti variantai, šitos dalykus mums reikia turėti omenyje. Kas čia praleista? Kažkas naudoja teiginių ar faktų junginius, kad suformuotų argumentą skirtą įtikinti skaitytojai. Kas tai yra? Šnipždėkite. Prozinis diskursas. Ir einant dabar į pabaigą jau ir toj pat mes užbaigę šitą gabaliuką padarysim per traukėlę, galime iškelti tokią klausimą, kas yra esminė krikščionybės žinia ir kodėl jie yra verta tikėti. Tai yra susiję taip pat ir su Biblijos patikimu, bet mes kai tiek, Bibliją matome kaip mūsų savo pamatinį tokį tekstą, kuris skelbia kažkokią žinę. Bible Project tai vardina, kad Biblija yra vientisas pasakomis, nors yra daug skirtingų knygų, per ilgą laiką parašyta, skirtingų autorių, bet visas šitas pasakomis taip pat yra vientisas ir jisai veda prie Jėzaus. Ir esminė krikščionybė žinia, kaip vadinasi? Evangelija. Ne, esminė krikščionybė žinia, geroji naujiena. Dabar vėl klausimas, o kas tas yra? Ir jeigu jūs paklaustumėt savęs arba viens kito, gautumėt labai skirtingų atsakymų. Tiesiog taip yra. Nors atrodo viskas savaime suprantama. Reikia skelbti evangeliją, žmonės sako, viskas yra gerai. Bet dažniausiai mes galvojam, kad va taip, kaip aš suprantu, būtinai taip ir yra. Arba kad kitas būtinai supranta blogai, o galbūt aš esu šito klausimu nepagalvojęs, tiesiog žinau šitą žodį evangeliją, bet niekada apie tai nesvaršiau. Tai truputį pasvarstom. Visaip gali būti. Ir aš neteigiu, kad aš viską suprantu, kas yra evangelija. Bet, pavyzdžiui, ar yra vieta Biblijoje, kur yra parašyta, kas yra evangelija? Kur reikia rasti tokią vietą? Ir nėra. Yra viena vieta. Pirmas laiškas Korintiečiams, 15 skyrius, yra. Paulius sako, broliai, aš jums perdau tai, ką buvau gavęs. Aiškinu jums evangeliją, kad Kristus numirė, kaip skelbė raštai, si trečią dieną prisikėlė, kaip skelbė raštai, po to pasirodė ir taip toliau. Jis sako, nu, čia yra evangelija. Bet ar tik tai, ką Paulius ten įvardina, yra evangelija? Ne, kas dar yra vadinama evangelija? Keturios tos knygos yra vadinamos evangelijomis. Tai pavyzdžiui, jeigu mes norim suprasti, kas yra evangelija, neužtenka perskaityti pirmo laiško Korintiečiam 15 skyriaus to gabaliuko, kuris yra žodinė tradicija, dar apie tai irgi galima truputį pakalbėti, kas tai yra. Tai yra toks dar ankstesnis negu Pauliaus tekstas, šiandien nėra Pauliaus sugalvotas tekstas, tai yra tam tikras tokia formuluotė, kuri buvo perduodama iš lūpų į lūpas apie Jėzų. Kas jis toks buvo? Dar iki Pauliui parašant šitą tekstą. Jis yra ankstyvas, suformuluotas taip, kad būtų gerai įsimenamas ir perduodamas. Bet evangelijos taip pat yra ir tos keturios knygos. Tai reiškia, pavyzdžiui, jeigu mes norim suprasti, kas yra evangelija, mums reikia skaityti evangelijas ir tada bandyti suprasti, o kas čia yra papasakota. Nes tas, kas čia yra papasakota, čia ir yra evangelija. Tai yra geroji naujiena. Tai reiškia vėlgi, kad taip mes galim pabandyti sutraukti kažkokį teiginį, kas yra evangelija. Taip galim tą padaryti, kad tai yra geroji naujiena apie tai, kad Jėzus Kristus yra pasaulio karalius ir jis yra tikras Dievas, kuris numirė už mūsų nuodėmes ir jis prisikėlė ir galiausiai ateis. Ir kad išgelbėti galim būti tik per Jėzų Kristų. Galim mes taip pasakyti, kad čia yra evangelija. Taip, tai yra geroji naujiena. Ne? Bet mums reikia turėti omenyje irgi tokį dalyką senovės Izraelio, kad geroji naujiena mums labai dažnai būna tai, kaip patekti mums pas Dievą. Sakim, yra toksai skirtis tarp mūsų, mes esam nusidėję, dabar Jėzus tą skirtį panaikino ir mes galim dabar ateiti pas Dievą dėl to, kad mes esam nuodėmingi, jis mus aprengė savo teisumu. Taip, viena vertus tai yra evangelija, kita vertus pažydų, tokį žydiškame tame mąstyme, jie laukia karališkojo mesijo, kad Dievas taptų karaliumi. Jis yra tikras karalius, bet jisai ateis, va, toksai, nu, tas mesijas, pateptasis, kuris išgelbės Izraelį. Pasirodys, ne tik Izraelį gelbės, gelbė visą pasaulį ir visiškai kitokių būdų, ir jis yra tikras karalius. Jėzus mums yra pristatomas kaip karalius, labai daug kur. Jis yra žydų karalius, bet to pačiu jis yra ir viso pasaulio viešpats, jis yra kosminis karalius arba kosminis viešpats, ne? Tai irgi yra geroji naujiena. Pavyzdžiui, tas pats žodis evangelis irgi yra susijęs su netgi karinių terminų, taip galėtum pasakyti. Kaip Senajam Testamente parašyta, yra kokios gražios tų, kurie skelbia gerąją naujieną. Ir tas įvaizdis yra to, kuris po laimėto mūšio parbėga pranešti, kad mes laimėjome mūšį. Tai irgi gerąją naujieną, kad mūšis nugalėtas. Šėtonas yra nugalėtas, nes jis dabar tik tais blefuoja. Ir Jėzus Kristus viešpatauja, nors gali taip ir netrodyti kažkam. Tai visi šitie dalykai yra evangelija. Taip, mes galim sudėti juos į trumpus tokius dalykus, kurie yra teisingi. Bet tam, kad mes suprastumėm tą evangelijos gylį, mums vėlgi reikia skaityti visas tas evangelijas. Mums reikia skaityti visą šventąjį raštą ir suprasti, kasgi yra ta geroji naujiena apie Jėzų Kristų, kurią mes tikime,
ir kurią mes skelbėme. Pažiūrim trumpai filmuką ir tada greitai jau užbaigsim taip pat Biblijos projekto apie tai, kas yra Evangelija. Keturios Biblijos knygos yra senovinės Jėzaus biografijos. Tai Evangelija pagal Matą, Morkų, Luką ir Joną. Paskirus pasakojimus apie Jėzų ir jo pamokymus žino daugelis žmonių. Bet šios knygos siūlo daugiau. Perskaitę jas nuo pradžios iki pabaigos, pamatysime, kaip pasakojama apie Jėzų jos įtraukė į bendrą Biblijos siužetą. Tad pakalbėkime, kaip skaityti Evangeliją. Pirmiausia, ką reiškia žodis Evangelija? Jis reiškia gerąją naujieną. Kyla klausimas, apie ką ta geroji naujiena? Štai Morkaus Evangelijoje Jėzus pradeda pasakojimą paskelbdamas atėjus laiko pilnatvę. Prisartino Dievo karalystė, tad apsigręžkite ir pasitikėkite šią gerąją naujieną. Geroji naujiena skelbia, kad artinasi Dievo karalystė. Bet ką tai reiškia? Sakykime, kad taip Jėzus apibendrina visą biblinį pasakojimą vedantį į patį Jėzų. Visas pasakojimas. Gal galėtų man trumpai papasakoti? Na viskas prasideda Dievui sukūrus gerą pasaulį ir paskyrus žmonėje jį valdyti kaip Dievo atstovams. Bet tada žmonės ima vis maištauti ir tai pasaulyje įsigali prievarta ir mirtis. Tai problema. Bet Dievas įsipareigojęs viską sutvarkyti. Taigi jis išsirenka Abraomą ir jo šeimą, kad su jais pradėtų iš naujo. Tada per Mozę Dievas atveda šeimą į sodą, į gausos žemę, kad per šią šeimą atkurtų visas tautas. Tikrai, Izraelis tampa karalystė su įstabiais karaliais kaip Dovydas. Bet Izraelis ilgainiui irgi sumaištauja ir tai juos nuveda į pražūtį. Vis dėlto Izraelio pranašai sakė, kad Dievas nepasiduoda. Jis ruošėsi pats ateiti ir atkurti Izraelį, kad jo teisingumas ir taika pasklistų po visas tautas ir visą kūrinyje. Ši viltis buvo vadinama Dievo karalyste. Tai štai, ką Jėzus sakė atnešantis į Izraelį. Taip, Jėzaus geroji naujiena yra apie Dievo karalystę, apie naująją kūrinyje atkeliaujančią atkurti žmonijos, kaip Dievo bendradarbės valdant pasaulį vaidmens. Štai kodėl Evangelijoje tiek daug pasakojimų, kaip Jėzus išlaisvina žmonės iš mirties ir ligų, drauge ir jo pamokymo apie dosnumą vargšams, atleidimą ir meilę priešams. Jis kvietė žmonės gyventi naujajame Dievo pasaulyje. Teisingai. Tad vienas iš pagrindinių Evangelijos tikslų – parodyti, kaip Jėzus visą biblinį pasakojimą įvykdo iki galo. Tai štai kodėl Evangelijos autoriai nuolat remiasi hebrajų raštais, pasakodami apie Jėzų. Taigi, Jėzui gimus Betlėjoje, Matas mums primena, kad pranašas Michėjas jau puoselėjo tokį lūkestį. Ir jis tiesiogiai cituoja iš Michėjo knygos. Taip, tiesioginės citatos tikrai dažnos. Vis dėlto, Evangelijos autoriai dažniau įpina biblinės frazes į pasakojimą, nei neusimendami, kad pats galėtum jas atrasti. Pavyzdžiui, kai Jėzų krikštijant Dievas iš dangaus paskelbė: Tu esi mano sūnus, mano mylimasis, tavimi aš gėriuosi. Šiek tiek patyrinėjęs atrasi. Dievo ištarmėje sujungiamos draugien trijų Biblijos tekstų frazės, nusakant, kad Jėzus yra karališkasis Dovydo sūnus, Abraomo sėkla ir tarnas, kuris rengiasi kentėti už savo tautos nuodėmes. Tai bent, tai tikrai subtilu. Iš tiesų, taip yra kiekviename Evangelijos pasakojimų puslapyje. Kiekviena knyga tolydžio rodo, kad visi Biblijos pasakojimai apie Abraomą, Mozę, Dovydą ir visus pranašus visą kuo nukreipti į Jėzų. O kodėl yra keturi skirtingi aprašymai? Ar nepakaktų vieno? Na, jie yra skirtingi tikslingai. Visų keturių evangelijų autoriai savo pasakojimus apie Jėzų surašė ir sudėlėjo skirtingai, kad galėtų išryškinti įvairiopus dalykus apie jį. Matas atskleidžia Jėzų kaip didesnį į Mozę. Tad jis suskirsto Jėzus pamokymus į penkias didelės grupes, tarsi į penkias Toros knygas. Lukas pabrėžia, kad Jėzus yra karališkasis Dievo tarnas, minimas Izaijo knygoje. Jis neša Dievo šviesą tautoms. Morkus vaizduoja Jėzų kaip naująją žmonijos pradžią, kaip naujos Dievo kūrinijos slėpinio nešėja į dabartį. O Jonas daugiausiai dėmesio skiria Jėzaus tvirtinimui, kad jis esas Jahvė, Izraelio Dievas tapę žmogumi, jog įvykdytų dėl mūsų tai, ko mes patys niekada savo neįstengtume. Jos iš tikrųjų skiriasi viena nuo kitos, bet visos perteikia tą patį pagrindinį pasakojimą. Žmogus iš Galilėjos regiono skelbė šią gerąją naujieną, galiausiai buvo nukryžiuotas kaip nusikaltelis. Taip, visos keturios Evangelijos knygos rodo, kad per Jėzų atėjusi Dievo karalystė nuvedė jį ant kryžiaus, kuris buvo pasodintas soste kaip naujojo Dievo pasaulio karalius. Jam buvo duoti apsiaustas, karūna ir skeptras.
Teisingai. Jėzus, kentėdamas žmonijos maišto padarinius, parodo, kad Dievo karalystės galybė ateina per jo meilę ir saviauką. Ir jam prisikėlus iš mirusiųjų matome naujos kūrinijos aušrą. Tad Evangelijos autoriai ne tik paprasčiausiai nori, kad jų skaitytojai sužinotų gerą naujieną apie Dievo karalystę. Jie nori, kad žmonės taptų jos dalininkais. Taip, Evangelija yra skirta įtikinti mus, kad pasitikėtume ir sektume Jėzumi, įdant galėtume tapti jo pradėtosios naujosios kūrinijos dalininkais. Gerai, kitaip tariant, Evangelija, kad ir kaip, tai yra geroji naujiena, tuo metu, kad ir kaip atrodytų viskas neteisinga, negera, kad viskas eina į pražūtį, bet kad Dievas vis dėlto yra viso ko viešpats, kad jis yra viso ko karalius ir jisai kviečia mus tapti to dalyko, ką jisai daro čia pasaulyje dalimi. Tai yra vadinama naujaja kūrinė, kuri prasidėjo jau dabar, bet kuri išsipildys tada, kada Jėzus grįš šlovėje. Tai yra geroji naujiena apie Dievą, kuris yra iš tikrųjų tikrasis šitos visatos karalius ir mes galime dalyvauti toje jo karalystėje. Jis ir atvėrė, jis mums kelia į tai per savo mirtį ir per prisikėlimą. Tai taip šitas dalykas daugmaž yra Evangelija ir kadangi jau sėda visiems batareikus truputį, mes galime jas po truputį pasikrauti. Vandens, kavos, sausainukų, kas pirmi spės, tada gaus tikriausiai. Tai padarysim kelių minučių pertrauką, galbūt kokių 5 labai ilgai neužtrukite, neįsilakstykite, kitaip tada mes užtruksim ilgiau čia ir tada jau kitoj daly kalbėsim labai konkrečiai apie Biblijos patikimumą turėdami šitą pagrindą ir tikėtina, kad bus šiek tiek trumpiau negu tai, o po to jau pereisim prie klausimų. Dar toks trumpas dalykas, jeigu jums yra įdomu apie tai, ką mes čia dabar kalbame, giliau tai galite atrasti internete, apologetika.lt YouTube kanale, yra grojaraštis, vadinasi Biblijos apologetika. Praėjusiam semestre Evangelinė Biblijos institute, aš dėščiau paskaitas, būtent kurių pagrindų, čia bandau tokią apibendrintą medžiagą jums įpertikti, nu, jeigu norisi daugiau, tai galima rasti tuos įrašus apologetika.lt YouTube kanale Biblijos apologetika. O paskutinis dalykas, kažkur turėtų būti lapas, popieriaus, nežinau tiksliai kur, bet ten, jeigu jūs norėtumėte, galite parašyti savo elektroninio pašto adresą, aš jums po to atsiųsiu ir nuorodą ten, bet ne tik tai, bet ir tuo pačiu elektroninė versija knygos Josho McDowell'o įrodymai, kurie reikalauja nuosprendžio. Klasika, tokios apologetikos apie Biblijos patikimumą, leidimą dalintis aš juo turiu, tai nėra nelegalu dėl to, kad vertė Agapė ir jie man sakė, kad aš galiu šitą dalyką jums perduoti. Tai jeigu norėsit, įrašykite ten, tada gausit su pirmu naujienlaiškio apologetikos, jeigu jums nesinorės daugiau naujienlaiškio, galėsit tiesiog paspausti nebenoriu ir daugiau nebegausit. Ne? Bet jeigu norit, galit ten pasnoro, yra tas lapas, užsirašyti. Dabar vandenuko. Ar Biblija yra patikima? Kai mes keliam vėl tą klausimą dabar, ar Biblija yra patikima, mes galim prie jo prieiti labai skirtingais būdais, skirtingais pjūviais. Vienas iš tų klausimų, ar Biblija yra patikima, yra toks. Pavyzdžiui, ar mes šiandien turime tą patį tekstą, kuris ir buvo parašytas? Ar jis buvo iškraipytas? Kaip kai kurie teigia apie Bibliją, kad iš principo šiandien tą, ką mes turim, buvo ne tai, kas buvo parašyta pačioje pradžioje. Dėl to jinai yra nepatikima, nes tekstas yra pasikeitęs. Gali būti kai kurie taip. Gali taip kai kurie sakyti. Kitas klausimas, pavyzdžiui, gali būti gerai, net jeigu tekstas nėra pasikeitęs ir mes turim lygiai tą patį, ar tas tekstas iš tikrųjų atspindi pasaulį toks, koks jisai buvo, kai jinai buvo surašyta. Ar tai, kas buvo parašyta, iš tikrųjų byloja tiesą apie tą pasaulį. Ir po to trečias klausimas būtų, net jeigu yra taip, ar jisai, tas tekstas byloja kažką teisingo apie žmogų, apie Dievą, apie tos dalykus, kuriuos mes negalim taip vat, lengvai plikakim pažiūrėti ir patikrinti. Tai turim kelis tokius pjūvius, pabandysim greitai apie juos pasiaiškinti, bet pirmiausia, pakalbėsim trumpai apie Biblijos autentiškumą, kitaip tariant, ar tas tekstas, kurį mes turim šiandien, ir yra tas pats, kuris buvo parašytas pačioje pradžioje. Filmukas.
Manoma, jog Jėzus Nazarietis vaikščiojo šiomis gatvėmis prieš 2000 metų. Tačiau ar yra įrodymų galinčių patvirtinti jo egzistavimą? Įrodymų iš tiesų yra labai daug. Nei vienas save gerbiantis istorikas nenuneigtų, jog Jėzus egzistavo. Romos istorikai Tacitas ir Svetonijus rašė apie Jėzų po to, kai apie jį rašė pirmojo amžiaus žydų istorikas Juozapas. Jis Kristų apibūdino kaip nuostabių darbų darytoja, aprašė jo nukryžiavimą bei prisikėlimą. Taigi Jėzus egzistavimą įrodo daug teiginių, randamų už Naujojo Testamento ribų. Tačiau dauguma įrodymų yra būtent Naujajame Testamente. Kartais žmonės dvejoja, kaip galima tikėti tuo, kas ten parašyta, juk praėjo tiek daug laiko. Kaip galime būti tikri, jog tai, kas užrašyta, nepasikeitė metams bėgant? Mes galime būti tikri dėl mokslo vadinamo teksto kritika. Teksto kritika tiria, kiek ankstyvųjų tekstų kopijų mums prieinama šiandien. Taip pat yra tikrinamas laiko tarpas tarp originalaus teksto bei ankstyviausios jo kopijos. Paprastai tariant, kuo daugiau rankraščių turime ir kuo anksčiau jie yra parašyti, tuo mažiau klausimų kyla dėl originalo patikimumo. Palyginkime Bibliją su kitais ankstyvaisiais tekstais, plačiai naudojamais švietimo įstaigose. Pavyzdžiui, graikų istorikai Herodotas ir Tukididas rašė 5 amžiuje prieš Kristų. Bet anksčiausia mūsų turima kopija yra iš 10 amžiaus po Kristaus. Tarp šių tekstų yra 1300 metų tarpas ir mes turime tik 8 kopijas. Tarp Romos istoriko Tacito originalo teksto ir pirmųjų mūsų turimų rankraščių yra 1000 metų tarpas. Mes turime tik 20 kopijų. Dar vienas klasikinis tekstas – Cezario galų karo užrašai. 950 metų tarpas tarp originalaus teksto bei ankstyviausios mūsų turimos kopijos, kurių iš viso turime tik 9 ar 10. Dar vienas pavyzdys – garsioji Livijaus Romos istorija. 900 metų tarpas tarp originalų ir pirmųjų kopijų, o jų turime tik 20. Tačiau, kai žvelgiame į Naująjį Testamentą, situacija yra visai kitokia. Tekstai buvo parašyti tarp 40-ųjų ir 100-ųjų metų po Kristaus. Ankstyvieji mūsų turimi rankraščiai yra iš 130-ųjų metų po Kristaus, o visas rankraščių rinkinys iš 350-ųjų metų. Turime daugiau nei 5300 kopijų graikų kalba, 10 tūkstančių vertimų lotynų kalba, bei 9300 vertimų į kitas kalbas. Taigi galime būti tikri, kad mūsų turimi Naujojo Testamento rankraščiai yra tikslūs, autentiški bei vientisi. Nuostabus dalykas Biblijoje yra trumpas laiko tarpas tarp aprašytų įvykių bei mūsų turimų kopijų aprašančių tos įvykius. Daugeliu aspektų Biblija, kokią dabar ją turime, yra daug patikimesnė negu kiti tekstai. Kaip mokslininkas drąsiai pasitikiu ir remiuosi šią informaciją. Mintis yra labai paprasta, ne? Ar Biblija yra autentiška, tai reiškia, ar mes turime tai, kas buvo parašyta pačioje pradžioje, ir čia buvo pabandyta paaiškinti per tą rankraštinę prizmę, kad iš principo taip ir yra. Daug senovės visokių veikalų, kurie buvo ten paminėti, jie yra ženkliai mažiau patikimi, ta prasme, kad tarpas tarp tų rankraščių, kuriuos mes esame atradę, ir tarp originalo, kada jis buvo parašytas, tai yra labai didelis. Bet vis dėlto universitetuose, mokyklose, jie yra laikomi, kad taip, iš tikrųjų, ten Tukididas ar dar kažkas kitas parašė šitą tekstą, nors jam yra ženkliai mažiau pagrindo, negu kad Naujajam Testamentui, pavyzdžiui. Kitaip tariant, Naujasis Testamentas šituo požiūriu yra keliomis galvomis aukščiau negu bet kokia kitokia senovinė literatūra. Tai žmonės, kai sako, kad va, Biblija buvo iškreipyta, tiesiog, iš kažkur, va, iš kenės traukia tokius argumentus, istorijos mokslas šito neparemė, o kaip tik paremė tai, kad Naujasis Testamentas yra išsaugotas labai tiksliai toks, koks jisai buvo. Ir tai yra nuostabu, ir tai yra, čia yra apologetikos lipdukas, bet iš tikrųjų ne apologetika, čia kažkas kitas. Paėmė lygiai tokį patį logotipą. Gerai, viskas tvarko, čia turbūt buvo nukrypimas. Bet iš principo mes turime tą patį, kas ir buvo parašyta, ir tų teksto variantų arba tų klausimų, pavyzdžiui, yra nelabai daug. Ir tie klausimai, kurie yra, tai yra susiję dažniausiai su rašyba, ten ar žodžių tvarka, bet net didžiausi kritikai, kaip Bartas Ermanas, pavyzdžiui, toks buvęs krikščionis, jisai
Tiek jis, tiek kiti sakytų, kad vis dėlto nė viena teologinė mintis, teologinis įstikinimas ar rimta krikščioniška doktrina dėl tų teksto variantų niekaip nėra paveikta ar nukenčianti. Pavyzdžiui, vienas iš didžiausių klausimų kyla toks, žiūrint tos rankraščius. Kai Jėzus sako apie piktąją dvasę, kuri yra išvaloma malda ar malda ir pasninku. Tai vienose rankraščiuose yra taip, kitose rankraščiuose yra kitaip. Ir nėra tiksliai aišku, kuris čia buvo tas originalus variantas. Ar tik malda ir pasninku. Yra argumentų už tą ir už tą. Tai čia yra vienas iš rimčiausių iššūkių, kuriuos reikia išspręsti. Ne? Ir mūsų praktika, ką tai daro, tai tiesiog, vat, kai meldžiam Dievo, kad išvarytų šventąją dvasę, tai tada reikia, užtenka tik melsis, tada reikia ir pasninkauti. Ne, tai va toks klausimas yra. Bet ne apie tai, kad iš tikrųjų buvo ten, tai tekstas buvo taip iškreipytas, kad prieš tai Jėzus nebuvo Dievas, po to jis patapo Dievu ir taip toliau. Visiškai nieko panašaus. Tai mes turime Bibliją tokią, kokia jinai iš pradžių ir buvo užrašyta. Buvo klausimas, pavyzdžiui, dėl Senojo testamento, ar iš tikrųjų per tiek laiko galėjo išlikti tai, kas buvo. Ir po to buvo atrasti Kumrano tie rankrašiai, kurie iš principo patvirtino tai, ką mes ir turėjom Senajame testamente. Pavyzdžiui, Izaijo knyga ten buvo praktiškai visa rasta. Ir visus labai nustebino, kad pažiūrėjus tą šiandieninę Bibliją ir tuos rankrašius, kurie buvo, nu, dabar jau 2000 metų senumo kažkur, kad jie iš principo sutapo. Dėl to, kad žmonės nebelekai prašė tuos tekstus, bet tai buvo labai rimtas, atsakingas procesas, į kurį buvo žiūrima labai rimtai, o ne šiaip, kad tiesiog kažkoks parašinėjimas. Galim dar tokį klausimą tada paklausti vėl, grįžtant prie esminės krikščionybės žinios ir evangelijos. Ir evangelijos centre taip pat yra Jėzus prisikėlimas. Ir apaštalas Paulius rašo tam pačiam pirmam laiške korintiečiam, kad jeigu Jėzus neprisikėlė, mes esam melagiai, labiausiai apgailėtini iš visų žmonių ir taip toliau. Tai toksai patikrinamas dalykas, kad jeigu Jėzus neprisikėlė kūnų, iš tikrųjų krikščionybė yra nieko verta. Kažkokios pasakos, kažkokie pamokymai, bet iš tikrųjų tai yra netiesa. Tai ir galim prisikėlimą pagrįsti ir tai yra susijęs su Biblijos patikimumu, nes Biblija kalba apie prisikėlimą kaip apie esminį įvykį, kas nutiko Jėzui. Ir tada klausimas yra toks, ar mes tada turim tiesiog sakyti, ai, gerai, ar yra būdų kažkaip šitą dalyką dar pagrįsti papildomai. Tikėjimo požiūrį, jeigu mes taip žiūrime, ne, kad jeigu Biblija yra Dievo žodis, tai be abejo mes juo pasitikime ir tada priimame, kad taip yra. Bet jeigu sustinkam su žmogumi, kuris nepasitiki šituo ir jam Jėzus prisikėlimas yra toks klausimas, arba kažkuriam iš mūsų galbūt kyla, o ar iš tikrųjų tai buvo, ar yra dar kokių nors įrodymų, tai trumpai apie tai galima dar irgi pasikalbėti, dar vienas trumpas filmukas. Jėzus prisikėlimui patvirtinti galima remtis keturiais įrodymais. Pirmasis jo nebuvimas kape. Niekas dar nėra pateikęs tinkamų paaiškinimų, kodėl Jėzaus kūno nebuvo kape tą pirmąją Velykų dieną. Žmonės sugalvojo visokiausių paaiškinimų. Pavyzdžiui, galbūt valdžios atstovai pavogė kūną. Šiuo atveju, kodėl jie negražino jo atgal, kai žmonės pradėjo skleisti žinią apie Kristaus prisikėlimą? Galbūt jo kūną pavogė vagys. Juk mokiniai išgirdė, kad kažkas matė Jėzų po jo mirties, nubėgo į kapą. Jis nebuvo tuščias, viduje jie rado laidojimų drabužius, į kuriuos buvo įviniotas Jėzaus kūnas. Vienintelis vertės turintis daiktas, kurį vagys galėjo pasiimti, liko kape. Paliktieji drabužiai gulėjo lyg kokonas, iš kurio buvo išsiritęs drugelis, o medžiaga, kuria buvo uždengtas Jėzaus veidas, buvo sulankstyta ir padėta visai į kitą vietą. Kai mokiniai tai pamatė, jie patikėjo. Antrasis įrodymas – Jėzaus buvimas su mokiniais. Jo prisikėlimo metu Jėzų matė 11 skirtingų kartų, ir per vieną jų jis pasirodė daugiau negu 500 žmonių grupiai. Gal tai buvo tiesiog halucinacija, kurias mato įsitempę jautrus, sergantis, vartojantis narkotikus ar lakę vaizduotę turinti žmonės? Tačiau mokiniai netitinka nei vienos iš šių kategorijų. Jie buvo cinikai kaip Tomas. Ištvermingi žvejai, mokesčių rinkėjai, kurie tikrai nematė jokių halucinacijų. Trečiasis įrodymas – mokinių pasikeitimas. Jie buvo nusivylę bei praradę viltį, nes jų lyderis mirė. Bet staiga įvyko virsmas. Jie pradėjo sakyti, kad matė Jėzų, tvirtino, kad jis prisikėlė tikrai. Visiems skleidė šią žinę. Laikui bėgant, beveik visi buvo nužudyti dėl savo tikėjimo. Jie buvo nukryžiuoti, kankinami, buvo nukirstos jų galvos. Jeigu jie tiesiog bandė apgauti žmonės, visą, ką jiems tai reikėjo pasakyti, tai ne, vis dėlto tai netiesa. Bet jie niekada to nepasakė, nes žinojo, kad tai yra tiesa. Ši tiesa visapusiškai pakeitė jų gyvenimus. To padarinys yra ypatingas judėjimas paplitęs po visą pasaulį.
Joks kitas judėjimas nebuvo toks didelis kaip šis. Ir ketvirtas įrodymas – šis judėjimas vis dar tęsiasi iki šių dienų. Šiandien pasaulyje yra 2,3 milijardo krikščionių iš skirtingų etninių grupių, žemynų, tautybių, ekonominių, socialinių bei intelektualinių sluoksnių. Visi šie žmonės kalba apie susitikimą su prisikėlusioju Jėzumi Kristumi. Gerai, čia toks labai trumpas pavyzdys. Ir tų faktų, čia paminėti buvo 4, bet tų faktų galima priskaičiuoti ir 14. Mintis yra tokia, kad net ir skeptiški mokslininkai, tyrėjai, istorikai ir nebūtinai Bibliją tyrinėja tik tais tikinti žmonės. Ne, bet tie, kurie tyrinėja šitą temą ir turi atitinkamus laipsnius, jie sutinka vis dėlto, net nebūtinai, jeigu jie priima, kad viskas Biblijoje yra tiesa, bet jie sutinka su kai kuriais faktais. Pavyzdžiui, galbūt ne visi 100%, bet čia trumpumo dėliai aš tiesiog kelis pavardinsiu. Tas, kad buvo tušės kapas, kad mokiniai teigė, matė jį prisikėlusi, tada klausimas vėl, kaip reikėtų tai paaiškinti, kad krikščionybė labai greitai išplito, kad atsivertė skeptikai, Paulius, kuris nebuvo su Jėzumi susijęs, Jokūbas, kuris buvo Jėzus brolis ir taip toliau. Tie faktai egzistuoja, tai klausimas yra, kas tuos faktus geriausiai gali paaiškinti. Ir tada mes sakytumėm, tai tas, kas ir yra parašyta, kodėl taip įvyko, prisikėlimas. Bet labai daugam tas užkliūna dėl to, kad, sakoma, yra, bet stebuklai nevyksta. Ir jeigu stebuklai nevyksta, reiškia, tai tikrai turi būti išgalvota. Ne? Bet kas pasakė dabar, kad stebuklai nevyksta ir apskritai, kas yra stebuklas? Mintis tokia yra, filosofinė paprasta. Jeigu Dievas egzistuoja, tai visata nėra uždara sistema ir Dievas ne tik, kad ją palaiko, bet jis gali kažką padaryti tai, ką mes pavadintam stebuklu. Toksai netradicinis įvykis ypatingo Dievo veikimo, ką mes atpažįstam kaip stebuklą. Tai jam tai nėra jokia problema. Tai prikelti Jėzų iš numirusiųjų yra tikrai ne bėda, jeigu jis galės, jis sukūrė visatą, sakykim taip. Ne? Tai jeigu Dievas yra virš visko, jis tikrai tą gali padaryti. Vienintelis būdas kažkaip tą klausimą numesti į šoną ir sakyti, kad stebuklai yra neįmanomi. Jeigu yra neįmanoma, kad Dievas būtų, tada taip tokio dalyko kaip stebuklas nėra, dėl to, kad viskas tiesiog veikia pagal natūralius procesus. Bet jeigu Dievas yra, arba jeigu įmanoma, kad Dievas būtų, reiškia įmanoma, kad ir stebuklai egzistuoja, dėl to šito mes negalim atmesti, o tada be abejo mes ne kiekvienu stebuklų teiginiu tikime. Jam reikia pagrindo ir štai čia yra pagrindas, kad yra tam tikri faktai, kuriam reikia paaiškinimo ir geriausias paaiškinimas būtent yra tai. Ir tikrai ne visi iš karto, pažiūrėkite tas istorijas, ar visi puolė tikėti, kad Jėzus prisikėlė. Nu, tikrai labai žmogiškos reakcijos. Moteris papasakojo, sako, kad nusišneka, ta prasme, nu, nebūna taip, ne? Mokiniai išsigandė, o po to išsigandė, išsibarstė, tie mokiniai galiausiai skelbė Jėzus prisikėlimą, kai kurie netiki mirties. Tai va. Jeigu mes turim gerai, Biblija yra autentiškas, stebuklų klausimą kažkiek aptarėm, dabar kokie yra tada liudijimai apie tą tekstą, kad jisai kalba tiesą, ne tik, kad jisai yra išlikęs iki šių dienų toks, koks jisai buvo parašytas, bet kad jisai kalba tiesą. Tai yra vidiniai liudijimai ir išoriniai. Vidinis kelis tik tais paminėsim, ką vidiniai liudijimai yra tie, ką Biblija pati sako apie save, ką mes ten randame apie pačios tos knygos patikimumą arba tų rašto patikimumą. Ten yra teigiama, kad Dievas save apreiškia, pavyzdžiui, yra užrašyti tokie teiginiai kaip Dievas sako arba taip sako viešpats pranašai teigia. Ne? Tada ta pati žinia yra vieninga. Jinai, nors yra per ilgą laiką parašyta daugelio skirtingų autorių, mes galim atsekti, kad žinia yra apie tą patį, kad yra lūkestis to, kuris ateis, kur galiausiai parodys, kaip reikia būti žmogumi ir laukia, nu, galvoja, Dovydas galbūt, gal dar kažkas bus ir galiausiai taip nėra ir ta viltis įsipildo Jėzuje. Tai yra vieninga šventojo rašto žinia. Jinai yra nuosekli. Tada Jėzus ir jo mokiniai, taip pat į Jėzus, kalbėdamas apie mums Senąjį testamentą arba Hebrajų Bibliją arba Tanak, jisai jį pripažįsta kaip tikrą, autentišką Dievo žodį. Tada Jėzus mokiniai, kai kurie apie viens kito tekstus, sako tai, kad va čia yra įkvėptas irgi Dievo žodis. Atpažįsta kaip raštus. Tai jau viduje mes šitos dalykus matome. Ir galiausiai, kad Biblija jinai yra gyvas žodis, ta prasme, kad jinai iš tikrųjų kažką padaro mumise. Ne, ne magiškų požiūrių, nes man mormonai ir metė tokį iššūkį, sakė, vat, mormono knyga yra teisinga. Sakau, ne, neteisinga. Sako, tu skaityk skaityk ir melskis, kad Dievas tavo apreikštų, kad jinai yra teisinga. Ir tu pajausi tokį degimą pilve ir tada tu žinosi, kad yra teisinga. Ir nu, mes galim tada pradėti manipuliuoti irgi taip sakyti kitiems žmonėm tada, kad va, sako, Biblija yra neteisinga, o mes tada sakom, neteisinga, tu melskis ir tada pajausi jausmą ir tada žinosi, kad yra teisinga. Tai čia tas pats iššūkis tada yra. Kita vertus, jeigu ta žodis yra gyvas, jis iš tikrųjų kažką daro, bet nemagiškai, jeigu tu atvirai skaitai, Dievas tikrai veikia per jį, kažką gali padaryti, bet sakau, ne maginė prasme ir mes turim dar papildomų visokių įrodymų. Bet esminis dalykas, vat kodėl mes pasitikime Bibliją, nėra tai, kad mes surandam čia kiekvieną tokį
tiesiog argumentu, kad dalykiukai ir visa kita, bet mes pasitikime Bibliją pirmiausia dėl Jėzaus. Dėl to, kad jinai yra autentiški liudijimai apie jį ir jisai pats apie raštus kalbėjo kaip atėjusius nuo Dievo. Tai Biblijos patikimumas mums pirmiausia remiasi paties Jėzaus patikimumu. Ir yra išorinių liudijimų, ir jų galima irgi įvairiausių priminėti, pavyzdžiui, archeologiniai įrodymai, buvo daug tokių klausimų, tada ar tokios vietos buvo, ar ten tokie, pavyzdžiui, ten Ezekijo tunelis, ar jisai pastatė tą tunelį, ar nepastatė, po to galiausiai jis buvo atrastas, ten Silomo tvenkinys irgi buvo atrastas, ar Dovydas karalius toks egzistavo, iš pradžių nebuvo tokios informacijos, tik tais Biblijoje, kad jisai toks yra, po to galiausiai buvo atrastas įrašas, kad tai priklauso ten Dovido namams, tai reiškia Dovid giminiai ir taip toliau. Ir labai daug tokių archeologinių įrodymų yra prikasama ir mano žiniomis visi tie, kurie yra atrandami, arba paremė Bibliją, arba bent jau su jie dera ir nėra nei vieno, kuris kažkaip taip akivaizdžiai prieštarautų, nebent jeigu atrodė, kad prieštarauja, po to galiausiai bus aiškinta, kad neprieštarauja. Tai tikrai biblinė archeologija yra įstabus dalykas ir jinai nuolat vyksta. Ir jeigu bijotų krikščionis, kad Biblija kažkaip bus va, sunaikinta per tai, tai net neužsiminėtų šito dalyko. Mormono archeologija nėra tiek išplėtota, kiek biblinė archeologija. Ne? Dėl to, kad jeigu Dievas yra šitą žodį mums palikęs ir jeigu Dievas yra tiesa, tai visa tiesa yra Dievo tiesa ir galiausiai nu, čia nėra ko bijoti. Istoriniai taip pat liudijimai, mes turim įsokių įrašų ir ne tik iš Biblijos ir apie Jėzų ir apie tą pirmą judėjimą, ten Juozapas Flavijus yra rašęs, Tacitas, Lucianas iš Samosatos, daugiau yra tų liudijimų, bet reikalas yra toks, kad dažnai žmonės galvoja, kad kažkodėl visi kiti šaltiniai yra labiau patikimi negu Biblija. Jeigu ne Biblija, tai reiškia automatiškai labiau patikima, bet ne taip yra. Nu, yra tų išorinių šaltinių, kurie mums paremia tai, kas Biblijoje yra parašyta, bet Naujojo testamento tekstai yra geriausi istoriniai dokumentai apie Jėzaus gyvenimą. Jie tiesiog yra apie ankstyvąją krikščionybę. Jie tiesiog yra geriausi, istoriškai žiūrint. Ir istorikai tai pripažįsta. Nors tie, kurie, pavyzdžiui, nėra tikintis žmonės, jie juos nagrinėja tiesiog kaip paprastus istorinius tekstus ir sako, čia ten tas netinka, ar anas netinka, bet vis tiek laiko juos istoriškai patikimais. Ir galiausiai yra egzistencinė reikšmė. Nes ne viskas yra autentiškumas, ne viskas yra, kad gerai, jeigu taip yra parašyta, iš tikrųjų tai buvo, bet tie tekstai, jie turi tokį giluminį lygmenį, ką aš jau pavadinau, tokia egzistencinė reikšmė, kad mes juos skaitome ne tik plikus faktus norėdami sužinoti, ar nu, iš tiesiog intereso senovės istorijos, ar Izraelio, bet tie tekstai, pamatiniai tekstai ir vakarų kultūrai netgi pamatiniai tekstai, jie yra perkeitę visuomenės ir perkeitę atskirus asmenys. Ir vis dar tai tą tebe daro. Pavyzdžiui, Dievo paveikslas, kuris yra aprašomas pradžios knygoje pirmuose puslapiuose, jisai yra pagrindas žmogaus teisėms, mūsų rūpesčiui vienas kitu, ne diskriminacijai, ne neapykantai, bet meilė ir taip toliau. Judėjo krikščioniškoje tik pasaulėžiūroje yra šitas dalykas užkoduotas. Kad žmogus yra sukurtas pagal Dievo atvaizdą, dėl to jisai yra orus iš prigimties, nepaisant jo išvaizdos, ten seksualinės orientacijos ar dar kažko, nebūtinai su juo visko mes sutinkame, ką kitas žmogus daro, bet jisai yra vertas pagarbos vien dėl to, kad jis yra. Nes jis yra sukurtas Dievo ir pagal jo atvaizdą. Biblija taip pat labai tiksliai įvardina žmogaus būklę, kad mes esame nu, dužę, lūžę, kad nuodėmė yra mūsų paveikusi. Vienas iš krikščionių mąstytojų, čia 20-o amžiaus, yra taip sakęs, kad žmogaus nuodėmingumas yra labiausiai bandomas paneigti faktas apie žmogų, bet to pačiu empiriškai lengviausiai patikrinamas. Pažiūrėkit į savo gyvenimus ir pažiūrėkit tai, kas dedasi pasaulyje ir tikrai atrodo, kad tas, tai, ką mes skaitome šventajame rašte, nu, Biblijoje, apie tai, koks yra žmogus ir koks yra pasaulis, tas paaiškinimas yra ženkliai logiškesnis negu visi kiti. Pavyzdžiui, ten, kad žmogus sugadina tik tai, jis iš principų yra geras, bet žmogus sugadina tik tai visuomenė, daugiau nieko tenais nėra, ne, ir jeigu mes sukursim tobulą visuomenę, žmogus bus tobulas ir taip toliau. Arba, o kodėl vyksta karai 21 amžiuje? Mes esame jau tokie dabar progresavę ir taip toliau. Ne, žmogus yra toks pat, yra paveikusi nuodėmė. Ir Biblija atskleidžia šitą dalyką. Žmogaus būklė įvardina labai tiksliai. Pasaulėvaizdis, kaip mes žiūrime į pasaulį, koks yra pasaulis, ne, kad pasaulis nėra visiškai plokščias, kad vis dėlto yra pasaulio kūrėjas, kad pasaulis yra sutvarkytas pagal tam tikrą tvarką. Ir netgi ta evangelijos žinia, pagal kurią iš principo visi herojų filmai ją atkartoja, kad
blogis yra nugalimas pasiaukojančią meilę. Čia yra Kristaus žinia, tik tais nuolat atsikartojant įvairiuose filmuose ar ten pasakojimuose ir taip toliau. Nes mes atpažįstame kažką tikro tame. O čia yra tai, kas ir iš tikrųjų yra tikra. Ir galiausiai, kad jinai yra padariusi tą įtaką ir man, ir tikriausiai daugeliu jūsų, ir apskritai ne tik atskiriems žmonėms, bet ir bendrai visuomenėms ir jas perkeitusi. Tai mes galim pažiūrėti Biblijos patikimumą keliais pjūviais. Reiškia, kad jinai yra tas pats tekstas, kuris ir buvo užrašytas. Su dideliu užtikrintumu galime sakyti, kad iš tikrųjų taip ir buvo, net žiūrėdami sekuliariomis akimis. Tada, kad tie dalykai, kuriuos Biblija aprašo, iš tikrųjų taip ir vyko, tokie ir buvo. Ta prasme jinai yra patikima, žiūrint per istorinę prizmę. Bet galiausiai jinai yra patikima ne tik tai, bet jinai gerai apibūdina pasaulį, jinai gerai apibūdina žmogų ir jinai gerai apibūdina tiksliai Dievą. Ir tada mes klausiam šito dalyko dabar. Gerai, o kodėl šventasis raštas, o ne tik Biblija? Dėl to, kad mums tai nėra tik tai, ar ne tik mums, bet iš principo jinai nėra tik tai raštų kažkoks rinkinys, kurį mes va taip nagrinėjame įvairiais pjūviais. Bet tai yra Dievo žodis. O kodėl dabar ne Dievo žodžiai? Nes ten daug žodžių prirašyta. Dėl to, kad jinai kalba apie Jėzų Kristų. Biblijos tikslas yra mums parodyti Jėzų Kristų, kas jisai toks yra. Kad jame mes turėtume amžiną gyvenimą. Ir skaitydami šitą žydų meditacinę literatūrą, jinai mums taptų sava ir mes įgytumėm išminties. Ir jinai yra mums šventasis raštas, todėl kad jinai, jos šaltinis yra galutinis ne tik žmogus, bet ir Dievas. Tai yra Dievo ir žmogaus kūrinys. Čia yra paradoksas, kad žmonės tame dalyvavo, tai nebuvo iš dangaus nuleista taip, tai nebuvo padiktuota jausi kažkam. Ja? Šventoji dvasia tam procesui vadovavo, jisai buvo procesas. Žmonės šitos tekstus rašė, bet Dievas yra šitų tekstų autorius. Nu, dabar ir išsiaiškink šitą, kaip tas vyksta, bet aš nežinau, kaip šitas mikrofonas veikia, tai šito dalyko aš tikrai nebijau, kad aš nežinau tiksliai, kaip veikia, bet mes tai atpažįstame. Tai atpažino ir pirmosios krikščionių bendruomenės, ir pirmos žydų bendruomenės, ir mes tą patį dalyką atpažįstame. Paskutiniai du dalykai, ne, trys dalykai, ne, įkvėptumas. Dabar ką mes turime omenyje, kai sakome, kad šventasis raštas yra Dievo įkvėptas, kad, kaip minėjau, kad tie žodžiai, kurie buvo parašyti, tie tekstai, kurie buvo parašyti, kad jie yra vis tiek šventosios dvasios valdžioje ir vadovaujami. Bet įkvėptumas nereiškia, kad padiktavimo teorijos, kad visas tekstas buvo padiktuotas, arba kad, kaip minėjau, nuleistas iš dangaus, jis yra ženkliai, kaip sakyt, tas mūsų supratimas yra ženkliai turtingesnis, kad vis dėlto tai yra Dievo iškvėpimas, tarsi vat, mums. Ir tada yra neklystamumas ir neklaidingumas. Neklystamumas, kadangi tai yra Dievo žodis, o Dievas neklysta, reiškia, jo žodžiai negali klysti, čia jau yra teologinis toksai pasvarstymas mums, kad mes priimame šventąjį raštą jau tikėjimu, kuris turi pagrindą, ne aklų tikėjimu, bet tikėjimu, kad jisai ir neklysta, reiškia, tenais nėra klaidos. O kur nėra klaidos? Nėra klaidos visame tame, ką šventasis raštas moko ir patvirtina. Ta reikia turėti omeny. Pavyzdžiui, žiūrim Dovido gyvenimą ir sakom tada, ar Dovido gyvenime buvo padaryta klaida. Tai buvo klaida padaryta, bet šventasis raštas to nepalaiko, nesako, kad čia yra geras dalykas. Nors tai nėra vaikų knygelė, kuri sakyti, o žiūrėkit, kaip Dovidas blogai padarė, štai ir jūs vaikai taip nedarykit. Ne tai Biblija veikia visiškai, ne? Skaitydami tą pasakojimą, mes matome dažniausiai iš pasekmių, ar buvo pasirinkimai geri, ar buvo pasirinkimai blogi. O ne tokį mažą, tokį paprastą labai moralizavimą, kurio mes galbūt lauktume, ne? Bet mes priimame, kadangi tai yra Dievo įkvėptas žodis, kad jisai neturi klaidų, reiškia, jisai neklysta tame, kame jisai moko ir ką patvirtina. O neklaidingumas yra dar griežtesnė doktrina, kuri sakė, kad jis iš principo negali klysti. Nes jeigu Dievas kažką sako, Dievas yra tiesa, jisai yra teisingas. Bet dabar kame tai yra, kad mes nesusipainytum visose šitose dalykose, mums tad reikia turėti omenyje, kad tam, kad mes galėtumėm atpažinti tą tiesą, kuri yra šventajame rašte, mums reikia mokėti ją skaityti. Tą tekstą skaityti. O čia jau reikia pastangų, ir tai nebėra jau vien tik šio vakaro užduotis, bet tai yra viso gyvenimo užduotis, ir Dievas mums kviečia į tą nuotykį, toliau skaityti šitos tekstus, apie juos mąstyti, medituoti, jais pasitikė, nes yra gero pagrindo pasitikėti ir įgyti taip išminties, panašėti Jėzų Kristų ir atpažinti ten tą aukščiausią, gilminį Dievo apreiškimą Jėzuje. Kristuje. Tai tuo aš linkiu jums, aš to linkiu pats sau ir tada mes galim pereiti prie klausimėlių. Ar reikia daryti per trukėlę dabar, ar jau dabar nebereikia, nes ką tik buvo. Taip. Mhm. Mhm.
Klausimas buvo, aš jį garsinsiu. Kaip žinoti, kuri interpretacija yra teisinga, ypatingai apie kontroversiškas temas, ar moteris gali, pavyzdžiui, pamokslauti nuo scenos, ar dvasinės dovanos dar veikia. Matot, kaip čia taip atsitiko, moteris nulipo nuo scenos ir čia šneka, o čia ant scenos jau... Oi, gerai, geras labai klausimas, aš tada tavęs paklausiu dabar taip. O kaip tu, pavyzdžiui, žinai, kuri interpretacija yra teisinga, kai kokį nors kitą tekstą skaitai? Ir tau sako, pavyzdžiui, čia apie tai parašyta, tu sakai, ne apie tai parašyta. Tai kaip tu bandai, kokiais kriterijais vadovaudomasi, tu tada bandai išsiaiškinti? Nu, kontekstas. Tai pradėkite reikėtų tada nuo to, ne, kad jeigu mes bandom suprasti, kuri interpretacija yra kokio nors biblinio teksto teisinga, tai yra toks mokslas net vadinamas hermeneutika, tai reiškia teksto aiškinimas. Ir yra tam tikri hermeneutiniai principai, iš kurių vienas ir yra kontekstas. Reikia žiūrėti mums į kontekstą, mes negalime išsirauti vienos eilutės, bet mums reikia žiūrėti, jeigu tai yra laiškas, į artimiausią tą kontekstą, eilučių prieš ir eilučių po. Ne? Po to reikia žiūrėti į viso laiško kontekstą, tada jeigu tai yra Pauliaus laiškas, į taip, kaip Paulius rašo visokius laiškus, tada mums reikia žiūrėti į istorinį kontekstą, kas gal tuo metu vyko bažnyčioje tiksliai, kokie dalykai vyko, tada kokia yra graikų, pavyzdžiui, kultūra, kadangi graikiškai buvo rašyta, tada kokia yra žydų kultūra, tada yra koks senasis testamentas, ar jisai traukia kažką iš senojo testamento, tai tiesiog vat, eiti per visus tos kontekstinius lygmenis ir šitos dalykus žiūrėti. Tada yra, kadangi tai yra kitokia kalba, reikia. Kadangi mes patys greikų tikriausiai neišmoksime, nebent tu mokiškai. Greikų tai tada labai fainiai. Bet jeigu ne, reiškia, tada reikia pasiremti tam tikrais komentarais žmonių, kurie moka greikų kalbą. Palyginti vieną, antrą, trečią ir pažiūrėti, ar jie kažkokį žodį interpretuodami, jie iš tikrųjų, nu, pažiūrėti, kieno argumentai tiesiog yra geriausi. Argumentai taip jau veikia, kad vienam jie veikia, kitiem jau neveikia. Nors gali būti, pavyzdžiui, labai geras argumentas, bet kitam žmogui neveikia. Ir kaip čia dabar reikės įtikinti, yra pakankamai sudėtinga. Ne? Bet mes galim vis tiek tos dalykus patikrinti. Iš Senojo testamento, pavyzdžiui, pradžios knygoje ten yra kalbama apie Dievą, viso ko kūrėją, ne, kuris yra virš visko, ir tenais yra polemika su viduriniu, tai yra artimųjų rytų, tuo metu kitais tekstais, kurie daug kas įvardino Dievą kaip vieną iš šitų kūrinių. Ir ten yra polemizuojama. Tai turint omeny šitą tekstą, šitą kontekstą geriau supranti, kas tenais yra bandoma pasakyti. Bet gerai, mes turim konteksto įvairius lygmenis, mes turim tada lingvistinius dalykus, tai reiškia teksto, tai yra pačios kalbos, kurie buvo parašyta, tam tikrus aiškinimus, mums tada reikia pažiūrėti, ką kalba mokslininkai ir komentarai. Tada kitas dalykas, kuris yra labai svarbus, kad tie dalykai, kurie nėra iki galo išspręsti ir dėl jų išsiskiria denominacijos, pavyzdžiui, moterų pamokslavimo ar ten dvasinių dovanų klausimas ir taip toliau. Jie nėra be pražesties neįspręsti tūkstančius metų. Jeigu jie būtų labai lengvai sprendžiami, jie jau būtų tikriausiai išspręsti. Ir kadangi jie nėra labai lengvai sprendžiami, dėl to iki šios dienos jie ir yra. Tai tu turėsi prieiti prie tam tikros išvados kažkuo vadovaudamasi, ne, pirmiausia, nuolankiai prašydama Dievo vedimo ir tada jungdama savo protą bandyti atsirinkti tam tikrus dalykus, suprasdama, kad tu turi vis tiek polinkį į kad kažkoks aiškinimas būtų teisingas. Pavyzdžiui, ten nori labai patirti dvasinių patirčių kažkokių, tai tada iš karto jau kalbų dovana atrodys, kad jo nu, širdis links prie tų argumentų. Ir mums visiškai nepavyks kažkaip atmesti, mes nesam objektyvus totaliai, ne? Bet Dievas mūsų žino, viskas yra gerai su tais dalykais. Ir, o jeigu nenori, pavyzdžiui, ten esi užaugęs kažkokios kitos ratos, kuri visą laiką tau sakė, kad jų nėra, tai tada te kiti argumentai tau visą laiką atrodys labiau įtikinami. Tiesiog taip yra. Tai suprasti, kad aš nesu visiškai objektyvus žmogus, kad mano širdis ryšiasi prie kažkokių dalykų ir tada turint omeny, kad tie klausimai nėra išspręsti, jau 2000 metų kai kurie, reiškia, man reikėtų pažiūrėti, ką istorijoje krikščionis, ne tik dabar su krikščionimis kalbėtis, tai reiškia, čia mes galim pasikalbėti bažnyčiui, bet galim kalbėtis, ta prasme, kad mes skaitom tekstus. Tekstus apie šitos dalykus ir žiūrim, kokie argumentai už, prieš ir taip toliau, bet tuo pačiu mes galim kalbėtis ir su tais, kurie buvo praeityje. Ir buvo tokie klausimai, kur buvo išspręsti jau, ten pavyzdžiui, apie atsirado ten Arijus, kuris sakė, kad Jėzus iš tikrųjų nėra Dievas, ir tada šilo tas klausimas, ir
per vieną iš susirinkimų buvo tas klausimas sprendžiamas, bet buvo ne taip sprendžiamas, o pusė sakė, kad Dievas, pusė sakė, kad ne Dievas, po to nubalsavo PM1 ant KM9, kad buvo Dievas. Ne tai buvo. Buvo leista pasisakyti ir galiausiai buvo pasakyta jam, kad, nu ne, iš tikrųjų mes visą laiką galvojam, kad Jėzus yra dieviškas asmuo ir tai, ką tu sakai, visiškai neįtikina ir netitinka to, ką mes visą laiką sakėme. Ir tai buvo paskelbta erezija. Tai daug tokių dalykų, kurie šiandien, pavyzdžiui, mums iškyla, jie istorijoje jau yra praspręsti. Bet va tokie ten dvasinių dovanų klausimas ir ten moterų vadovavimo ir taip toliau, jie nėra išspręsti ne be reikalo. Tai nereiškia, kad viena pozicija yra teisinga, visos pozicijos teisingos, ne, vis tiek kažkuri iš jų yra, bet tai reiškia, kad nėra taip lengva išsiaiškinti. Ir tada reikia visas tas pastangas idėjus bandyti prieiti prie tam tikros išvados, kuri gali būti, kad kol mes nebūsime pas viešpatį ir iki galo nežinosim, bet gali būti, kad kažkurie argumentai iš tikrųjų įtikins ir tada galėsi tvirtai sakyti, kad jo, aš manau, kad iš tikrųjų yra taip ir kažkas klysta, bet turėdama omenyje šitą vat, periferinį klausimą, kuris nėra pačiam krikščionybės centre, kaip tada aš sugyvensiu su to krikščionimi, kuris kažkaip kitaip galvoja. Ar tada sakysiu, tu esi nebetikras krikščionis, tu esi ten toks ir anoks ir taip toliau. Nu, galbūt ne visai turėti vėlgi to nuolankumo, kad čia šituose klausimuose, kurie yra ne pirmam, ne pačiam tam centre, ten Jėzaus dievystės, trejybės ir taip toliau, kad juose, reiškia, nėra viskas taip paprasta, aš galiu prieiti prie tam tikros išvados ir jinai gali būti teisinga, bet tada bent jau tame bendravime aš turiu būti pakankamai atsargus su kitais. Tai ta prasme, tu, ką tu sakai, aš bandau suprasti, mes dažnai... Iš naujo viską pasakysi. Ne, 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 mes grupeliai dažnai naudojam, kad tie klausimai, kuriems atsakymų galbūt neturim, nėra esminiai, krikščionybėne yra svarbus, bet galbūt neesminiai, nu, nes esminis būtų ten apie Kristų viskas, kas susiję. Ir tada čia labiau yra personal conviction levelis. Nu, nežinau, ar visai, žinai, ne visai iš dalies taip. Tai gal nėra iki galo taip, nes klausimas buvo, žinai, ar kaip sužinoti, kuri interpretacija yra teisinga. Ir tai būtų per nelik paprasta sakyti, gerai, tau taip atrodo, man taip atrodo, viskas yra gerai. Ne, jeigu aš įsitikinu, kad kažkas yra tiesa ir tai daro įtaką mano krikščioniškam gyvenimui, taip, aš turėčiau iš meilės norėti parodyti ir kitam, kad taip yra. Problema yra tokia, kad kai mes kažką surandame, kas mums atrodo teisinga, net nekrikščioniškam ten gyvenime. Pavyzdžiui, apie maistą pagalvokit. Kažką vat, suradot, kaip vat, mytyba veikia dabar teisingai ir tada visiems sakyt, arba ten partija kokia nors ar dar kažkas. Ir labai karštai mes varom, visiems skelbiam, po to gali paaiškėti po 5 metų, kad visai ne iki galo tai buvo, mums truko domenų. O mes jau tokie buvom labai karšti. Tai tiesiog nėra visai, kad ai, man tai atrodo, kitam kitaip atrodo viskas gerai. Kalbėtis, turėti tą savo įsitikinimą tokį, bet reiškia nelupti to kito, kuris kažkaip kitaip galvoja, suprasti, kad jis nėra visiškai glušas, jeigu jis taip galvoja, nes ta pozicija yra išlikusi iki šių dienų neveltui. Reiškia, jinai dar nu, turi kažkokį, ten logika kažkokia yra. Gal jinai, man atrodo, neįtikinama, bet jinai kažkokia yra. Ir tada jau galima diskutuoti. Ne? Dėl tų priėmė taip, kad gerai, mes sutinkam ties esminiais krikščionybės klausimais ir mes esam ten broliai seserys Kristuje, bet tada mes apie šitos klausimus toliau diskutuojam ir bandom viens kitai įtikinti dėl to, kad tai daro įtaką mūsų bažnyčios ir mūsų asmeniniam gyvenimui. Pavyzdžiui, ten moterų pamokslavimas ar dvasinės dovanos. Tai ir galima melstis kalbomis ar negalima tada susirinkime. Ne? Ir tada, aišku, kad kyla tada įtampa dėl šito dalyko, bet galima su meilė bandyti tai išsiaiškinti. Ar atsakė Roberto tavo klausimą? Ok. Tai po Robertos klausimą įkrito klausimą pas mums ir čia. Klausimas yra, kas surado šventąjį raštą? Ir yra kažkoks čiūvas vienas, vat, kur nuėjo, kažkur loja ir vat rado. Nu, mormonai sako, kad yra, bet mes taip nesakom. Aš apie mormonus dėl to taip daug sakau, nes aš labai daug su jais esu bendravęs. Pas mane jie yra valgė kebabų namuose, arbatus gėrė, krepšinio varžybą žiūrėjo mano ir taip toliau. Mes tikrai su jais labai artimai bendraudavom. Ir, kaip sakyt, žmonės labai malonus, bet kadangi paskutiniu metu buvo pas juos retorika pasikeitus nuo to, kad visi krikščionys klysta ir mes nesam tikri krikščionys, prieš keliasdešimt metų pasikeitė tai, kad ne, žinokit, ir mes esam krikščionys dabar, bet mes tikime kitaip negu jūs, bet iš karto nesakysim, pasakysim vėliau. Tai dėl to aš apie juos tik taip kalbu, bet sakau, draugų tikrai aš turiu mormonų. Ir koks klausimas? Kas ir kas atrado šventąjį raštą? Nebuvo taip, kad atrado kažkas šventąjį raštą, nes jo tokių pavidalų knygos nebuvo. Buvo tie tekstai, kurie pirmiausia Senojo testamento arba Hebrajų Biblijos tekstai, kuriuos žydų bendruomenės atpažino, kaip tuos tekstus, per kuriuos kalba Dievas, jie buvo skaitomi.
ir liturgijoje, ir skaitomi viešai, ir taip toliau, jie buvo atpažįstami ir pripažįstami. Po to, kai buvo pradėti rašyti tekstai Naujo Testamento, ką mes dabar vadiname, apie Jėzaus gyvenimą, po to laiškai, apreiškimo knyga, taip pat buvo atpažinta, kad, o žiūrėkit, parašė apaštalas arba bendradarbis, jie buvo plačiai paplitę, jie buvo skaitomi per liturgiją ir bendruomeninėse susirinkimuose, jie atlaikė laiko testą, buvo galima patikrinti, ar iš tikrųjų tai buvo, nes dar pirmose kartose žmonės atsiminė, kaip kas buvo. Ir tie dalykai tiesiog galiausiai, vat jie formavosi taip, ir po to žmonės, sakym taip, bendraja prasme, bažnyčios bendruomenė, bažnyčia, nes bažnyčia nu, ir yra bendruomenė, atpažino, kad būtent šitas tekstų rinkinys, kurį mes turime, ir yra tai, ką Dievas mums paliko. Bet tai nebuvo vienadienis kažkoks įvykis toks, jisai buvo ilgesnis įvykis, jisai buvo sudėtingesnis, bet Dievas jį panaudojo, kad ir kaip Andy Wright'as sako, kitaip tariant, kai jo klausė apie šitą dalyką, tai kaip čia dabar reikėtų suprasti, būtų paprasčiau, kad būtų iš dangaus nukritę. Jis sako, gerai, tas susiformavimas šventojo rašto ir to kanono, jisai nebuvo toks paprastas, bet nepaisant to, mes galime teikti, kad šiandien turime tai, ką Dievas norėjo, kad mes turėtume. Tiesiog taip. Super. Kaip trumpai naudojantis Bibliją paaiškinti netikinčiam paaugliui, kad Dievas yra tikras? Aš atkreipčiau dėmesį pirmiausiai tada naudojantis Bibliją. Pavyzdžiui, jeigu tam paaugliui Biblija nieko nesako, tai tu naudokis nesinaudojas. Jeigu jam bandai, nu pavyzdžiui, nežinau, atrasti kokį nors ten gydytoją ir sakysi, tas gydytojas sako, kad reikia taip ir taip daryti, bet tas gydytojas jam nesvarbu jam. Jam reikia autoriteto kažkokio. Tai pirmiausia, kaip reikėtų paaiškinti, kad Dievas yra tikras, tam paaugliui tai atrasti kažkokį dalyką, kas jam būtų autoritetinga. Vienas dalykas. Po to jam reikėtų pradėti, tai gal ne nuo Biblijos reikia pradėti. Jeigu jis Bibliją priima kaip autoritetą, tada yra nesunku paaiškinti, nes Dievas yra visoje Biblijoje. Atsiversk pirmą puslapį, paskaityk. Ne? Arba Jono Evangelijos pirmą skyrių, tiesiog paskaitai, viskas yra aišku, tikrai Dievas yra, ten nėra jokio klausimo. Bet jeigu ne tai, tada mums reikėtų pabandyti argumentais tiesiog įrodyti, ne? Nu, kaip pagrysti. Įrodymas, gal ta žodis yra per daug stiprus, argumentais ir viltis, kad šventoji dvasė tos argumentus panaudos. Nu, čia ir yra apologetika. Šventoji dvasė galiausiai įtikina, bet mes galim vis tiek pateikti racionalių argumentų. Pavyzdžiui, ten argumentai iš moralės, arba kosmologinį kokį nors argumentą, pavyzdžiui, kalam kosmologinį argumentą, arba argumentą iš Jėzus prisikėlimo, argumentai iš sąmonės. Daug tų skirtingų argumentų tokių yra, kokie egzistuoja. Pavyzdžiui, mano mėgstamiausias argumentas iš moralės. Galima paklausti to paauglio taip, jeigu taip trumpai nesakyti, ar yra kažkas iš tikrųjų blogai. Aš klasėse esu klausęs taip kartais per tikybos pamokas man duoda pavesti, aš klausiu, ar yra kažkas, kas yra iš tikrųjų blogai, ar objektyvi moralė egzistuoja. Ir tada būna žmonių, kurie sako, kad ne, didžioji klasės dalis sako, pavyzdžiui, ne, nėra tokio dalyko kaip objektyvi moralė. Jeigu man gerai, tai man gerai, jeigu tau gerai, tai tau gerai. Visiems, nu, kaip kam. Ir tada būna dažniausiai klasės pabaigoje sėdi koks nors toksai įsidrėbęs su striukė, kur taip irgi sako, aš, nu, atleiskit, kad aš taip pasakysiu, bet buvo vien tokia istorija. Sako, bet jeigu aš dabar atvažiuočiau tau su veidu, su koja į veidą, tai sieną sumūryčiau. Taip, čia blogai būtų ar neblogai? Pasimeta. Sako, aš taip nedarysiu, nepergyvenu, čia aš pamokoje esu, be abejo. Man atrodo, kad blogai, bet tu sakai, kad čia nieko blogo nėra. Nes, nu, man taip atrodo, man užplauktų ir aš tai padaryčiau. Ir tada susimėtų jau žmonės. Nu, nes pasakyti yra lengva, kad visiems, nu, kas tau gerai, tas tau gerai, bet kai duodi labai konkretų pavyzdį, nebe taip yra. Arba, pavyzdžiui, sakau taip, ne? Įsivaizduokit taip. Jums duoda kokį nors lietuvių kalbos mokytoją parašyti užduotį kokią nors namuose, jūs ten vargstat, parašot, žinot, kad gerai parašot, atnešat, jinai parašo jums du, jūs atėjo, kodėl aš du gavau, ta prasme, bent tris, bent penkis, nežinau, šešis, kažką, jis sakė, aš neskaičiau, kaip tu neskaitai, tu man du parašiai, nu, bet žinok, ta prasme, nu, man taip atrodo, tau taip atrodo, nu, koks skirtumas, ta prasme, čia nei gerai, nei blogai, man taip atrodo, tau taip atrodo. Ir kiekvienas žmogus, nu, ta prasme, net jeigu tas, kuris sako, kad nėra tokio dalyko kaip objektyvi moralė, jisai tikrai jie tiki, kaip prieina prie jo šitas klausimas. Prie sąžiningumo kažko ar dar kažko, net ir tie, pavyzdžiui, kurie sako, va, nėra ten objektyvios moralės, bet katalikų kunigai pedofilai yra labai blogai. Nu, tai kaip tu tada? Nu, tai arba, nu, nėra tos moralės ir tada nesvarbu, kas ką daro, bet ne, pasirodo, yra svarbu, kas ką daro. Ir tada, jeigu objektyvi moralė egzistuoja, jeigu yra toksai dalykas, kuris, nu, kad kažkas yra iš tikrųjų gerai, nepaisant to, kaip kam atrodo, reiškia, reikia tam standarto. Iš kur tą standartą gauti? Tu pasakysi, ar aš pasakysiu, nebetinka. Ne? Reiškia, nes mūsų moralės gali konfliktuoti. Tai iš kur ta moralė ateina? Iš medžio jinai negali ateiti. Medis negali duoti moralės, sakim, ne žmogus. Visuomenė, mes irgi sutinkam, kad kai kurios visuomenės yra blogesnės.
tos visuomenės, kurios ten mėto žmonės nuo stogų, yra blogesnės negu tos visuomenės, kurios to nedaro. Ne? Reiškia, iš visuomenės irgi žmonių kiekio moralė negali sudaryti objektyvi. Reiškia, reikia tokio standarto, kuris būtų virš žmogiškas. Ir jis turi būti asmeniškas. Ir mes tai vadiname dievu. Tai jeigu objektyvi moralė egzistuoja, vadinasi, dievas egzistuoja. Čia vienas iš pavyzdžių. Tų argumentų yra ženkliai daugiau. Tai čia grinai logika, sakykime, pasivadovaujant, būtų galima šitą dalyką pabandyti paaiškinti. O po to, jeigu Biblija pasitikė, tada galima ir jie pasitelkti. Labai gerai. Paskutinis klausimas, nebent dar kas nors, ką nors rašys. Laurinai, tu mokslo daktaras, tai atsakė, kiek žemė metų? O, čia norit mane prigauti. Gerai, aš pasakysiu. Tai jeigu jūs manęs klausiat, aš tai pasakysiu. Aš nesu tokių mokslų daktaras, aš nesu geologas ar dar kažkas, vis dėlto filosofiją aš studijavau, bet čia aš nepakliusiu į problemą miesto bažnyčiai atsakinėdams šitą klausimą. Ar kaip man atrodo? Gerai, aš kalbu už save patį, jeigu kažkas netiks, nueikit pastorius, paklauskit, jisai gimė kartu su žeme ir jisai žino tiksliai, kiek yra žemė metų, nes yra nugyvenęs tiek. Man atrodo, kad pradžios knygoje šitas klausimas nėra atsakomas iš vis. Ir kad tos dienos, jos nėra... Nu, kitaip tariant, mes klausim, nuėję į pradžios knygą klausimą, kiek yra žemė metų, o jinai šito klausimo neatsakinėja. Ir reikia visiškai kitokių įrankių šitam dalykui padaryti. Ir tada, kokie tai yra įrankiai, nu, pavyzdžiui, kurie tyrinėja šitą dalyką, tai yra mokslas, kuris tyrinėja šitą dalyką, kiek yra žemė metų. Ir tada galima pažiūrėti ten, nes tos 6 dienos, kurios yra aprašytos, ir tas žanras, kuriomis, nu, kai taip yra aprašyta, viskas man asmeniškai, mane labiau įtikina, kad vis dėlto ten ne apie tai yra parašyta, ir dėl to aš nesunkiai galiu priimti ten mokslinį požiūrį, kad žemė nėra 2000 metų senumo ir kad tos genealogijos nėra skirtos mums suskaičiuoti, kiek tiksliai yra žemėj metų. Ne, man atrodo, kad tiesiog žanras yra visiškai kitoks pradžios knygos. Aš suprantu argumentus tų, kurie sako, kad žemė yra jauna, ta logika jinai man tiesiog neįtikina. Nes man atrodo, kad nu, tiesiog žanrinių požiūrių visai ne apie tai tas tekstas kalba. Ir kad ten yra šiek tiek bandoma, kaip sakyt, išspausti iš teksto, ko iki galo ten nėra. Dėl to aš nematau jokios problemos čia, sakykim, galvoti, kad žemė yra senesnė. Ir to požiūrio istorijoje buvo visokiausių. Irgi nuo jauno žemės iki seno žemės. Galite irgi paskaityti net bažnyčios istoriją, bet sakau, mane labiau tikina kitas variantas. Viskas? Dar spėjo įkrist vienas. Kuriame skyriuje, nežinau, kieno skyriuje, bet kuriame skyriuje yra geriausiai aprašyta, kaip paaugliams reikėtų gyventi savo jaunystę. Paaiškink mums, kaip gyventi, Laurinai. Jo, čia nėra taip paprasta. Nėra tai tokio dalyko. Mes, jo, čia teks daugiau pastangų tiesiog įdėti, ar paauglys, ar vyresnio amžiaus žmogus, ar kitaip. Biblija nėra nurodymų toksai rinkinys. Ten nurodymų tikrai yra, bet jis nėra vien tik tais nurodymų rinkinys, kaip reikėtų gyventi, kokį pieną pirkti, ar kokias kojines apsimauti, ar dar kažką padaryti. Ne? Biblija kitaip veikia, jinai mus perkeičia, teikia mums išminties, kad mes galėtum gyventi ar paauglys, ar suaugęs tam tikrų būdų, kaip Jėzaus mokiniai ir kaip Jėzaus ambasadoriai šitoje žemėje. Dėl to vieno skyriaus tokio nėra. Jeigu jūs norit pavyzdį konkretų pamatyti, ne, tai pirmiausia, geriausia skaityti yra evangelijas. Ir žiūrėti į Jėzų, ir po to apaštalų darbus, nu čia paprasčiausiai galbūt, ir žiūrėti tada į Jėzaus mokinius, nors jie irgi netobuli, bet kaip jie elgiasi paveikti ir perkeisti Jėzaus. Po to galima pažiūrėti tam tikras istorijas, kurios daro įspūdį, sakykime, iš Senojo testamento, kai žmogus buvo perkeistas, pavyzdžiui, Abromo istorija, nuo to, kaip jisai ten bando žmoną savo pakišti Egipte, apskaičiavęs viską, po to galiausiai, kaip jisai iš meilės atiduoda viską dėl santykių, dėl kito žmogaus. Bet ir tada tu po truputį skaitydamas tas istorijas keitiesi, bet nėra tokio vieno kažkokio skirelio, kur būtų pasakyti, va, čia tiksliai taip reikia daryti. Ir jeigu tai būtų labai nepaveiku, nes niekam nepatinka, kai yra tiesiog nurodyta, kaip tau tiksliai reikia. Nu, tu perskaitytum 5 eilutes, ten nerūkyk, ten negerk, to nedaryk. Nu, kas? Tau mama gali tą patį pasakyti. Ir nieks nepasikeis nuo to. Net jeigu Dievas pasakytų, nieks nepasikeis, kol nėra ta širdis kažkaip perkeista, o paaugliui vat irgi reikia gyventi tą dievišką išmintimi. Ir kaip dabar ką daryti? Geriausia vat paaugliui irgi toks mano būtų patarimas skaityti Bibliją ne tik vienam. Mes esam labai užakcentavę tą individualų skaitymą, tai yra gerai,
bet kartais nuinam į kraštutinumą. Mums reikia bendruomeninio skaitimo. Skaityti su kitais paaugliais, vadovaujant kažkokio žmogaus, kuris yra daugiau susidūrę su Biblija. Ir kartu, va, tos klausimus gvildenti, klausti viens kito, dalinti savo patirtimis. Ir sakyti, va, aš taip gyvenu, man taip, čia, nu, kažkokį saugioj aplinkoj, reflektuojant švento rašto tekstus, bandyti tiesiog savo patirtį iškelti ir bandyti ieškoti atsakymo, kaip man reikėtų gyventi, o ne tik tais, kad na, atsisėsti vienam pačiam kažką perskaityti ir tarsi dabar kažkas labai stipriai pasikeis. Tai tas visiems sunku yra gyventi. Man sunku irgi yra gyventi, nors aš nebe paauglys jau esu. Ir bendruomenė kartu, mąstant apie šventą raštą, tikrai padeda tą padaryti. Ar Biblijos vertimas gali paveikti Biblijos patikimumą? Kurio vertimu remtis, kai kai kurie yra labai skirtingi. Ir čia pavyzdžiai paduoti angliškai, nes lietuviškai galbūt nedaug yra, bet tarkim ESV ir Passion Translation. Tai ESV ir Passion yra visiškai skirtingi, tiesiog vertimai. Reikia turėti omeny, kad vertimų principai yra visiškai, nu, yra kitokių, ne? Ir yra spektras. Vieni bando išversti mintį kažkokią, tiesiog vat kas buvo bandoma perteikti ir šiuolaikinė kalba, tai čia Passion būtų į tą pusę. Ir tada ESV, jis yra labiau pažodinis vertimas, tiesiog išversti taip, kaip, nu, kas yra ten parašyta, vos ne pažodžiui. Ir tada yra kai kurie, pavyzdžiui, NIV, tas New International Version, yra daugiau toksai per vidurį. Tai mes lietuviškų vertimų tikrai turim nedaug, dabar jų atsiranda ir tų naujų, bet kurio dabar reikia remtis, tai yra tokie pripažinti ir laiko išbandymai išlaikę, tie, pavyzdžiui, ESV, ten arba NASB, arba NIV, tai tiesiog paimti ir kelis juos skaityti. O dar geriausia, jeigu tu skaitai angliškai ir lietuviškai, tai pastatyti lietuvišką, pastatyti angliškai ir juos skaityti ir žiūrėti. Ir tada turėti omeny, kad Passion vertimas, jis ne visai yra vertimas, ten jis yra, nu, parafrazė, perfrazavimas, interpretacija, kad tu pagautum kažkokį mintį, tave kažkur ten nuneštų dar kažkas, bet tai nėra iki galo vertimas, ne? Ir dėl to jis ir prieštarauja arba kažkaip nesutinka, nes ten visai kitokia yra mintis šito dalyko. Tai kur yra jo blogi vertimai, tai reiškia, nu, pavyzdžiui, egzistuoja tokie dalykai kaip Biblijos draugijos, yra Lietuvos Biblijos draugija, ir jie verčia, tai žinai, kad ten jau bus, nu, kaip sakyt, geras vertimas. O jeigu yra naujo pasaulio vertimas Jehovos liudytojų, jau turi, gali turėti įtarimą, dėl to, kad ten tikrai yra tokių dalykų, kurie buvo ir specialiai ne visai taip išversti, atrodytų, bandant parodyti, kad Jėzus nėra Dievas. Ne? Tai bet tie vertimai, kurie yra pasauliniu mastu pripažinti, arba nueisi į jų version programėlį ir ten atrasi, tai didžiąja dalimi viskas su jais yra gerai. Ir tada tie vertimai, nu, pavyzdžiui, kodėl jie yra skirtingi, dėl to, kad tą patį žodį, nėra taip, kad kalba veikia taip, kad aš turiu vieną žodį ir kitoj kalboje yra lygiai toks atitikmuo šito žodžio. Vis tiek kiekvienas vertimas yra tam tikra prasme interpretacija. Ir bandoma yra, Lietuvoje čia buvo toks didelis, man teko dalyvauti Biblijos draugijos posėdžiuose apie tai, kaip versti skandalizo žodį, pavyzdžiui. Ar pakliūti į spastus, ar tu esi man papiktinimas. Pavyzdžiui, tai tas skandalizų gali būti ir papiktinimas, ir pakliūtis pastus, ar suklupimas, ar dar kažkas, ir vėl klausimas, kaip čia geriausiai. Arba dūlios, kaip versti. Ar vergas, ar tarnas. Vieni sako, kad šiaip vergas kaip ir reiškia. Bet, ta prasme, vergai čia pas mumis jau mūsų kontekste atrodo, tas vergas, tas žodis visai ne tas konotacijas turi, dėl to Kristaus vergas jau kažkaip skamba nebe taip, galbūt reikėtų tarnas palikti. Nu ir va tokia diskusija vyksta, ne, tada kokį tą žodį geriau yra naudoti. Tai tie vertimai visą laiką ir kalba keičiasi, prisitaiko. Tai koks vertimas yra geriausias, kaip dažnai mėgsta sakyti biblistai, tas, kurį tu skaitai. Jeigu jis nėra eretiškas koks nors, nu geriau skaityti kažkokį tą vertimą, o jeigu nori geresnį vaizdą susidaryti, pastatyk kelis vertimus. Ar to pačia kalba, arba jeigu skirtingom kalbom, tai vis nuostabu, skaitai lietuviškas, skaitai anglišką ir kartu jos atlyginiai ir gauni geresnį vaizdą. Labai gerai. Viskas. Kaip vertėja patvirtinu. Ne Bibliją verčiu, bet studijavau irgi biškai šitą. Okay. Ačiū. Laurino dalis baigta.